nuo 2003 metų yra tradicija Lietuvos krepšinio lygos rungtynes pradėti valstybės himnu. Tokią tradiciją pasiūlė kažkada Arvydas Sabonis, o dabar čia Lietuvos ryto arenoje toks netradicinis variantas, jog iš tribūnos nusileidė krepšinio gerbėjai, atlieka šalies tautinę giesmę. Gražu ir papildomas dar vienas gražus elementas prieš, ko gero, labai gražią ir įdomią ir atkaklę pusfinalio seriją. Ja tiesiogiai iš Vilniaus šiandieną komentuojame kartu su kolega Ryčiu Vyšniausku. Dar kartą sveikas, gyvas rytis. Sveiki, gyvi mėly žiūrovai. Labas vakaras ir tau, Karoli, dar sykį. Na, galbūt nebūsime dainavimo ekspertai, bet mano galva labai gražiai sugėdojo himną Lietuvos ryto sirgaliai. O dabar laukia didysis krepšinis. Ir tikimės čia didesnės intrigos nei vakar, kur Kauno Žalgiris visiškai jokių šansų nepaliko Klaipėdos Neptūno komandai. Bet aišku, favoritas čia irgi yra aiškus, tai yra Vilniaus Lietuvos ryto klubas ir galima sudėlioti esminius akcentus, kodėl taip yra. Rimui Kurtinaičiui sveikinimai gimtadienio proga, gėlių puokštė trenerio rankose. Ir esminiai akcentai, kodėl Lietuvos rytas yra favoritas, tai ne dėl to, kad vienu laipteliu aukščiau finišavo reguliariajame sezone, nes tai pavyko padaryti tik paskutinėmis tarpusavio rungtynėmis Vilniuje, o dėl to, kad Rimas Kurtinaitis padarė labai svarbių pokyčių Lietuvos ryto žaidime. Pavyzdžiui, pastumdamas Drew Gordoną į vidurio polėjo poziciją, gerokai padidindamas greitų atakų skaičių. Apie tai kalbėjo ir Kazys Maksvytis, kad dabar Lietuvos rytas atrodo energingesnis, atrodo žaidėjai labiau mėgaujasi krepšiniu. Ir kitas momentas, tai yra priekinė linija. Vilniaus Lietuvos rytas turi labai galingą priekinę liniją su Artūru Gudaičiu, su Drew Gordonu, puikiai kovojančiais dėl kamolių žaidėjais, imančiais daug kamolių puolime. O Panevėžio Lietkabelis reguliariajame sezone buvo mažiausiai kamolių atkovojanti Lietuvos krepšinio lygos komanda. Ir jei pažiūrėtume į panevėžiečių priekinę liniją, Kšištofas Lavrinovičius, Dariušas Lavrinovičius, Žygimantas Kučas, ne tie žmonės, kurie garsėja kietų žaidimų po krepšiais baudos aikštelėje ar labai gera kova dėl atšokusių kamolių. Jie turi visai kitų privalumų, bet su Drew Gordonu, su Artūru Gudaičiu, jiems bus labai sudėtinga. Ir Panevėžio Lietkabeliui vienintelis kelias, kaip galima nugalėti Vilniaus Lietuvos rytą, yra visų pirma nedaryti klaidų, kurios leistų Lietuvos rytui bėgti į greitas atakas, o bėgti ši komanda tikrai moka. Antra, geras pataikymas, būtinas geras pataikymas, būtinas geras Beno Medžino, Kšištofo Lavrinovičiaus pagrindinių komandos snaiperių pataikymas ir pataikius užpuolus, tai jau suteikia galimybę išsirikiuoti gynyboje, nes netaiklaus metimo atveju, jeigu Lietuvos rytas atkovoja kamuolį, jie nebijotinai bandys šauti į priekį kiek įmanoma greičiau. Čia vilniečių penketas, Tayloras Braunas, Klevenas Hanna, Jimmy Baronas, Rokas Giedraitis ir Drew Gordonas, keturi amerikiečiai ir vienas lietuvis Lietuvos ryto penkete. Na, štai čia ir Panevėžio Lietkabelio stovykla. Ir šios komandos starto penketą taip pat netrukus pateiks transliacijos režisierius. Na, aš galbūt dar tik tai pritėčiau ir tai, kad Lietkabelio komandos priekinė linija galinga, bet pastaruoju metu tiek Simo Galdiko, tiek Žygimanto Skučio sportinė forma priekinėje linijoje yra prasta. Ir nuo jų labai priklausys, nuo jų atsigavimo ar ne priklausys, ar gali Lietkabelis kažką prieš pastatyti baudos aikštelėje Lietuvos rytui. Ir Lietkabelio komandos starto penketas, Benas Medžinas, Lorenzo Williamsas, Mindaugas Lukauskis, Simas Galdikas ir Žygimantas Skučas. Net ir to paties Kšištofo Lavrinovičiaus žaidimas banguoja. Brolis Darišas Lavrinovičius irgi niekaip neįsivažiuoja šį sezoną, nors atrodytų, kad jo sveikatos būklė jau yra gera. Vienintelis Donatas Tarolis po krepšiu ketvirtfinalio serijoje tiko ir tenkino Kazio Maksvyčio norus ir jo supratimą, kaip reikėtų žaisti. Tarolis buvo antras pagal naudingumą komandos krepšininkas po Lorenzo Williamso. Skirtumas tik toks, kad žaidė Lietkabelis ten su nukraujavusia Vytauto komanda ir nebuvo taip jau sunku dominuoti po krepšiais. Vytautas pavargdavo dažniausiai, trečiam, ketvirtam kelnyje nusėsdavo baterijos. Čia taip nebus. Vilniaus Lietuvos rytas turi didelę rotaciją ir Rimas Kurtinaitis pasistengs šiuo savo kozirių taip pat pasinaudoti. Na, Simo Galdiko sportinės formos duobė yra didelė problema Kazio Maksvyčio, apie tai treneris kalba jau porą mėnesių. Ir šioje serijoje Galdiko tikrai reikės stumdytis, reikės galimėtis su Drew Gordonu, su Artūru Gudaičiu. Ir Simas Galdikas fiziškai stipresnis už abu brolius Lavrinovičius ir labiau tinka tokioms grumtynėms. Tačiau yra kitas aspektas. Simas Galdikas, turėdamas tikrai stiprų kūną, statydamas geras užtvaras, nėra geras kovotojas dėl atšokusių kamuolių, jis vidutiniškai mažiau nei po 3 atkovoja per rungtynes. Na ir čia susieta su daugo, su mokėjimu išsimti gerą poziciją, atsitvėrimais, uosle, kurią ne visi žaidėjai turi, ne kiekvienam duota. Ir Simas Galdikas taip gali būti naudingas gynyboje, bet kovoje dėl atšokusių kamuolių irgi nėra toks jau stiprus.
Labai susikaupę ir užsivedę buvo ir abiejų komandų treneriai prieš šias rungtynes. Teko bendrauti ir su Rimu Kurtinaičiu, ir su Kaziu Maksvyčiu. Abu taip mislingai, ramiai susikaupę, kalbėjo apie būsimą dvikovą ir pirmosius taškus joje pelno. Benas Medžinas išvesdamas į priekį savo komandą. Bet tiek Kazys Maksvytis, tiek Rimas Kurtinaitis neslėpė, jog abiejų komandų tikslai yra patekti į Lietuvos krepšinio lygos finalą. Ir aš galvoju, kad Panevėžio Lietkabelis tikrai yra ta komanda, kurios mintyse dabar mažiausiai yra mažasis finalas. Tai yra komanda, kuri čia Vilniuje jau nuo pirmojų minučių įrodinėja, dėl ko šitas pusfinalis yra vadinamas tikrai intriguojančių 4-0 po greitos atakos ir Beno Medžino taškų bei Lorenzo Williamso rezultatyvaus perdavimo. Reguliariojo sezono akistatos sufleruoja, kad namų komandų serija čia turėtų būti ir namų aikštės pranašumas bus labai svarbus, nes Panevėžyje abu kartus laimėjo Lietkabelis, Vilniuje abu sykius pergalės šventė Lietuvos ryto krepšininkai. Drew Gordonas stabdomas pražanga, rankai viršų kelia Mindaugas Lukauskis. Vieną finalą Lietkabelis šį sezoną jau žaidė, tai Karalius Mindaugo taurės turnyre, kur Lietuvos rytas pasitraukė ketvirtfinalyje, o Lietkabelis finale pralaimėjo Kauno Žalgiriui. Europos taurėje komandų pasiekimai irgi identiški. Abi komandos pateko į top 16 etapą ir ten jų kova baigėsi. Panevėžio Lietkabelis yra buvęs tarp 4 stipriausių komandų Lietuvoje. Tiesa, tai buvo labai labai seniai. Tai buvo dar ne Lietuvos krepšinio lyga, o tiesiog šalies krepšinio čempionatas vos tik tai atkūrus valstybės nepriklausomybę. Ir tada pirmosius du tokius nepriklausomos šalies čempionatus Lietkabelis žaidė sėkmingai. Buvo atitinkamai trečioje ir ketvirtoje vietoje, tačiau vėliau 23 metus Panevėžio Lietkabelio ir Panevėžio krepšinio reikėjo laukti šitos dienos. Dienos, kuri išaušo šiandien Vilniuje, tai yra Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio pradžios. Na ir akivaizdu, kad čia šioje serijoje laukia karas, visi susikaupė, visi susitelkė. Sirgaliai taip pat jau rado progos apsižodžiuoti ir pasiųsti vienas kitam vieną kitą žinutę socialinėse erdvėse. Tada galėjote skaityti apie nepasitenkinimą vieni kitų arenomis ir kur trekas, kur treniruočio salė. Šiandien beje Lietuvos ryto gerbėjai irgi pasitiko panevėžičius iškeldami plakatai tribūnose. Sveiki atvykę į treniruočio salėje, į salę, kurioje niekada nelaimėjot. Žodžiu, kaip sakyt, kompeticija aštri. O įtampo panašu labiau slegė Lietuvos ryto komanda rungtynių pradžioje. Panevėžio Lietkabelis pirmauja 6-0, vilniečiai dar kartą klysta, sužingsniavo Klevinas Haną ir tai įtampai nuimti. Rimas Kurtinaitis prašo minutės per traukėlės, per kurią pasistengs surasti tinkamų žodžių savo auklėtinėms. Panevėžio Lietkabelis startavo sėkmingai, Benas Medžinas pelnė 4 taškus, dar 2 pridėjo Žygimantas Skučas. Čia matome Lietkabelio greitą ataką, Mindaugas Lukauskis perėmė kamuolį iš Drew Gordono. Greitas puolimas šiaip jau yra Lietuvos ryto ginklas, bet aišku, jeigu privers vilniečius klysti, Lietkabelis irgi turi patyrusių žaidėjų, mokančių organizuoti ir greitas atakas. Abu treneriai beje žino, ką reiškia žaisti Lietuvos krepšinio lygos finale. Lietuvos rytas paskutinį kartą jį ir laimėjo, treniruojamas Rimo Kurtinaičio 2010 metais, o Kazys Maksvytis finale buvo su Klaipėdos Neptūno komanda. Skučo labai netaiklus tolimas metimas ir nuo pirmų minučių matosi aiškiai Lietuvos ryto rizika gynyboje, ką galima palikti laisvą. Tai Žygimantas Skučas antrą kartą paliktas prie tritaškio linijos, Teivoras Braunas nuo jo atsitraukia ir Skučas nepataiko. Na, grįžtant prie trenerių, Kazys Maksvytis turi dar vieną progą užsidėti savo labai riebų pliusą trenerio karjeroje. Jis su Lietuvos jauniais yra laimėjęs labai daug reikalų. Čia Jimmy Baronas pataiko iš 3 taškų zonos, nepaisant varžovo pražangos, taigi dar ir baudos metimas į Lietkabelio krepšį. Štai toks amerikiečio pasirodymas ir pražanga Benui Medžinui. Na, o Kazys Maksvytis, kaip ir minėjai, sidabras su Klaipėdos Neptūno komanda ir dabar
Ir dabar galimybė tokį trofėjų, ar gal net ir dar aukštesnį, iškovoti su Panevėžio Lietkabeliu. Jimmy Barano ir Beno Medžiano mikrodvikova tikrai labai įdomi, panašaus stiliaus krepšininkai. Baronas daugiau atakuojantis iš tritaškų zonos, Medžianas savo polimą grindžia metimais iš vidutinių distancijų, bet abu panašų žaidėjai. Atakuojančio gynėjo pozicijose, dabar Benas Medžianas gauna bloką. Andrew Gordono. Pasaugojo čia Beną Medžianą ir štai taip, sustabdytas legionierius, o keitimas Lietuvos ryto stovykloje ir aikštelėje. Laukinukas, kaip jį vadina Rimas Kurtinaitis, Margiris Normantas keičiantis Roką Giedraitį. Labai pasitikė Margirį Normantų Rimas Kurtinaitis, skirtingai nei Tomas Pačiasas treniravo šią komandą anksčiau. Ir Rimo Kurtinaičio treniruojamame Lietuvos ryte. Margiris Normantas savo minutės pateisina gerų žaidimų. Iš esmės užtikrinti atrodo šis vaikinas. Labai darbštus gynyboje, polime irgi turi ką pasiūlyti. Senokai tikrai nematėme, kad iš Lietuvos ryto jaunimo sistemos žaidėjas prisijungtų prie pagrindinės komandos ir duotų apčiuopiamas naudos. Taigi Margiris Normantas tampa tuo žmogumi. Lietkabelis apsigynė. Simas Galdikas dvigubinama gynyba. Štai čia dar vienas Simo Galdiko minusas. Jis nėra geras kamulio atmetinėtojas. Ir kaip prieš šį dvigubinamą gynybą, Galdikas ne visada suranda laisvus komandos draugus. Jis prūdo kamuolys iš rankų net ir Drew Gordonui, kuris šiaip jau yra vienas tų krepšininkų, kuriam paprastai nesprūsta kamuolys iš rankų. Jis turi tvirtas rankas ir žaidžia užtikrintai. Panašu, kad tas startinis jau dulys ir toks papildomas ekstra noras šiek tiek trukdo dabar Lietuvos rytoj, o Lietkabelis ir toliau. Dabar su Skučo ketvirtuoju tašku. Žygmantas Skučas labai komfortabiliai jaučiasi. Jūs paliekate mane laisvą prie tritaškio linijos, aš nebesiu. Renkasi prasiveržimą, metimą minkštą aukštą trajektoriją ir dar kartą pataiko Žygimantas Kučas, ketvirtasis jo taškas. 10-6 pražanga prieš Beną Medžianą, Lietuvos ryto antroji komandinė, baudžiamas Margiris Normantas. Gainiojasi Normantas Australą ir be taisyklių pažeidimo nepavyko jam sustabdyti. Čia Lorenzas prieš Kleviną Haną ir net nepradėjus amerikiečių tolimesnių veiksmų, užfiksuota dar viena Margirio Normanto pražanga prieš Beną Medžianą. Perdegė galbūt kažkiek Lietuvos ryto jaunasis gynėjas ir po dviejų pražangų jį vėl Rimas Kurtinaitis sodina ant suolo. Grįžta Rokas Giedraitis. Na vėlgi, čia tas super noras, kai rungtynės yra tokios svarbos, o tu dar nesi labai patyręs, tu tiesiog nori daug daugiau už visus kitus. To rezultatas dvi pražangos. Vos tik tai pasirodžius aikštelėje. Lorenzo Williamsas prieš Kleviną Haną, įdomi ir šių žaidėjų akistata, labai geras buvo jų žaidimas ketvirtfinalyje. O čia kamuolys nuo Lukauskio palieka šoninę liniją. Lietkabelis, tiesą pasakius, yra labiau patyrusi komanda, žiūrint į žaidėjų amžių. Tai yra veteranų komanda. Lukauskis, broliai Lavrinovičiai, Gintaras Leonavičius, Lorenzo Williamsas, Benas Medžianas, žaidėjai, kuriems 30 ir daugiau. O Rokas Giedraitis pataiko iš toli. Lietuvos rytas atkunta po sėkmingos Lietkabelio pradžios, kai rezultatas dar buvo 6-0. Įtrenkė tritaškį su pražanga Benas Medžianas, dabar tritaškį taikliai meta ir Rokas Giedraitis. Labai įdomi rungtynių pradžia. Lorenzo Williamsas irgi sega tritaškį kitoje aikštelės pusėje. Krepšinis puošintis TV6 transliaciją šiandieną. Rokas Giedraitis. Taip, Lukauskis prižiūri iš labai arti. Rokas Giedraitis pasinaudoja savo staigumu ir priverčia Lietkabelio kapitoną prasižengti. Broliai Lavrinovičiai kol kas laukia savo šanso. Kšištofas jau netrukus tikrai pasirodys aikštėje per artimiausias keletą minučių. Dėl Dariušo sunkiau prognozuoti. O dabar nuo suolo Kazys Maksvytis pakėlė Gintarą Leonavičių. Ir jam teks prižiūrėti Roką Giedraitį. Nepatiko treneriui tai, kad Rokas Giedraitis gavo išmesti tritaškį laisvas. Privertė pasižengti Lukauskiu. Dabar Leonavičius bandys pristatyti Lietuvos ryto gynėjo. O čia Klevinas Haną po krepšiu. Du taškai ir pražanga. Akivaizdu, kad nebereikalo įskiriame juos prieš rungtynes. Klevinas Haną irgi atsineša tą gerą sportinę formą į pusfinalį, bent jau per pirmasias 4 minutes. Ir dabar pražanga Lorenzo Williamsui nesustabdžiusi Klevino Hanos. Šio baudos metimas, Klevino Hanos naudingumas ketvirtfinalyje su Pasvalio pieno žvaigždėmis buvo stabilus ir aukštas. Tiek Klevinas Haną, tiek Corey Fisheris, manau, trina rankomis iš džiaugsmo dėl Rimo Kurtinaičio atvykimo. Abu šiai žaidėjai išgyvena renesansą. Po to, kai atvyko Kurtinaitis ir Fisheris, ir Haną turi gerokai solidesnius statistinius rodiklius. Gal ir Davido Logano buvimas komandoje prieš tai kiek užgoždavo šiuos du atakų organizatorius, nes Loganas Tomo Pačėso schemose turėjo absoliučią veiksmų laisvę ir didžiąją dalį laiko kontroliuodavo kamuolį, daugiau nei minėti įžaidėjai. Simas Galdikas
stumdėsi su Drew Gordon, neteisus Lietkabelio aukšto ūgis ir štai dabar. Kšištofas Lavrinovičius keičiasi Magaldiką. O jeigu kas ir gali Lietuvoje taip praversti paprastai Drew Gordon, tai Simas Galdikas kandidatūra numeris vienas tą padaryti. Kalbant apie apsistumdymus ir tokią jau labai vyrišką kovą, vakar irgi jos prisižiūrėjome Kaune, ten ir Arvidas Šikšnius su Broku Motumu susiplėkė taip jau praktiškai ir apsistumdant, ne tik tai pagal krepšinio taisyklės. O Jimmy Baronas irgi tęsia tritaškių fiestą, 15-13 išmeta į priekį Lietuvos rytą. Septintasis Jimmy Barono taškas, labai geras snaiperis, staigiai išmetantis kamuolį, aukštai pašokęs, jo metimai iš esmės nedengiami, ką parodė ir prieš tai įmestas tritaškis su pražanga. Ir Rimas Kurtinaitis puikiai moka išnaudoti Jimmy Barono geriausias savybės. 15-13, aikštės šeimininkai jau išsiveržė į priekį ir dabar įpusėjus pirmajam ketvirčiui Lietuvos ryto arenoje reklaminė minutės per traukėlę. Televizijos minutės per traukėlę baigėsi Lietuvos ryto arenoje. Na, praėjusį sezoną Lietuvos rytas pusfinalį žaidė Siemens arenoje. Šį sezoną Rimas Kurtinaitis nusprendė, kad geriau bus jo komandai pusfinalį su Lietkabeliu žaisti mažesnėje Lietuvos ryto arenoje. O čia Jimmy Barono. Taip bus tritaškiai. Pirmasis iš jų buvo ir su varžovo pražanga. Ir po pastarojo taiklaus Barono metimo ir septintojo taško Lietuvos rytas pirmą kartą išsiveržė į priekį, nors rungtynės sėkmingiau pradėjo Lietkabelis, kuris pradeda dar vieną savo ataką įpusėjus pirmajam kėliniui. Kšištofas Lavrinovičius aikštelėje, kaip ir tikėjausi prieš rungtynės, prieš seriją, Lavrinovičiaus nedengs vidurio poliai, nedengs Gordonas, nedengs Gudaitis. Jeigu yra Kšištofas, jie slenkasi prie Lietkabelio sunkio polėjo. Kšištofą Lavrinovičių prižiūri Tayloras Braunas, Artūras Jomatas irgi tikrai turės atkarpų, kai dengs Lietkabelio lyderį. Pražanga ir jau daugiau nei keturias komandinės turi svečiai. Gintaras Leonavičius nėra patenkintas teisėjo sprendimu. Nekažin ką iš tikrųjų ir darė prieš Jimmy Barono, tokio jau labai neleistino. Bet kontaktą pastebėjo Jurgis Laurinavičius ir du baudų metimai į Lietkabelio krepšį. Štai dabar Artūras Jomantas keičia Taylorą Brauną ir būtent Jomantas ginsis nuo Kšištofo Lavrinovičiaus. Jo, prasižengęs Gintaras Leonavičius jau spėjo tarti ir ryškesniu asmeniu rungtynių santrumpose. Ketvirtinario serijoje pataikęs fantastišką tolimą metimą, kuris leido jo komandai laimėti prieš Vytautą. Jeigu ne Leonavičiaus taiklus šūvis tose rungtynėse, Vytautas būtų šventęs pergalę ir Lietkabelis būtų tapusi vienintelė komanda, kuriai nebūtų pakakę trijų laimėjimų, tiksliau trijų rungtynių patekti į lygos pusfinalį. Na, o kars nuo karto galite matyti ten tribūnose ir Lietuvos ryto gerbėjų iškabintą transparantą. Benas Medžinas. Vienas iš Lietkabelio stabiliausių šio sezono žaidėjų, pelno 7 tašką, labai reikalingas buvo panevėžiečiams šis tritaškis, kadangi Lietuvos rytas ėmė spurtuoti. 17-16, Rokas Giedraitis, perdimas Artūrų Jomantui, atspėja Giedraičio sumanimą Benas Medžinas. Išteli ranką, bet Lietuvos rytas ataka pratesi. Jei dar 9 sekundės, Margeris Normantas vėl aikštelėje. Vos minutę pailsėjo Margeris Normantas po tų dviejų savo greitės surinktų pražangų prisėdęs ant suolelio. Situacija diskutuotina. Gal net ir Artūras Jomantas dar lietė kamuolį, bet labai sunkus epizodas teisėjams. Lietuvos ryto ataka, jai dar 2 sekundės. Drew Gordonas per 3 varžovus nepataiko, pats atkovoja kamuolį. Štai čia Lietuvos ryto pranašumai po krepšiais. Puolime atkovoti kamuoliai, antrieji šansai. Žudė Lietkabelį paskutinėse tarpusavio rungtynėse reguliariame sezone, kurias Lietuvos rytas laimėjo triuškinančiai. Taip, 92-60, tokia buvo Lietuvos ryto persvara, nors
kažkaip įsivaizduoju, kad vėl galime pritaikyti tą svarbiausių kovų taisyklę. Ir jose labai retai, kada galime matyti tokių skirtumų, tokių sutriuškinimų, net nebejoju, kad nei vienerios iš rungtynių šiame pusfinalyje tarp Lietkabelio ir Lietuvos ryto nesibaigs tokiais rezultatais. Čia Drew Gordonas užgesinamas Lietuvos ryto atakos smaigalyje. Lavrinovičius prieš tai po krepšiu išmaudė Drew Gordoną, dabar vėl gudriai žaidžia Kšištofas Lavrinovičius, priverčia prasižengti Artūrą Jomantą. O dar sakom, kad brolis lėtas, ne? Gal ir sulėtėjęs, bet kiek daug krepšinio intelekto turi šis patyręs puolėjas. Lėtas gal kūnas, smegenys nėra lėti. Toli gražu. Viską įvertina greičiau nei kojas neša. Dar praėjusį sezoną Kšištofas žaidė Vilniaus Lietuvos ryto komandą ir ten daugiau sėdėdavo ant suolo, nors kaip pat sakė neseniai viename iš interviu, kad jaučiau galys žaisti. Nenorėjau sėdėti ant suolo, apie karjeros pabaigą tikrai dar negalvojau. Ir šį sezoną Panevėžio Lietkabelio komandoje džiaugiuosi, kad visiems įrodau, jog vis dar esu pajėgus ir dėkoju Kšištofas treneriui Kaziui Maksvyčiui už tai, kad padeda jam taip gerai žaisti, tokius gerus statistinius rodiklius demonstruoti Lietkabelio komandoje. Ir dar vienas Lietuvos ryto pažįstamas, Žygimantas Janavičius pasirodė aikštelėje Lietkabelio sudėtyje. Na, Mindaugo Lukauskio Lietuvos ryto gerbėjams pristatinėti nereikia. Lietkabelio kapitonas, panevėžietis, rungtynės pradėjęs starto penkete. Ilgametis Lietuvos ryto narys, krepšininkas, kurio taiklus metimai leido Lietuvos rytui iškovoti ne vieną pergalę. Kai kada tie taiklus metimai paskutinėmis sekundėmis reikšdavo ir titulus. Dabar Mindaugas Lukauskis kitoje stovykloje. Ir ta stovykla 20-19 priekyje prieš Lietuvos rytą, likus 3 minutėms iki pirmojo kėlinio pabaigos. Margiris Norvatas. Artūras Gudaitis aikštelėje. Jis pakeitė Drew Gordoną. Sunkiai klyvojasi taka Lietuvos ryto komanda. Artūras Jomantas ir Gudaitis. Gudaitis laiku pataiso Artūro Jomanto metimą krepšio link ir čia situacija susikūrė dėl to, kad Kšištofas Lavrinovičius šoko prie Jomanto. Gudaičiui lieka laisvės pakankamai, kad galėtų pelnyti taškus. 21-20. Gudaitis bene stabiliausias Lietuvos ryto krepšininkas šį sezoną ir labai mažai duobių turėjo šis vidurio puolėjas. Net ir grįždamas po traumų, po mėnesio pertraukos, kai negalėdavo rungtyniauti, vis tiek Artūras Gudaitis sugrįždavo su dviženkliais naudingumo balais. Balandžio mėnesio MVP titulas atiteko jam TTK Kazino Lietuvos krepšinio lygoje. Panevėžio Lietkabelis kol kas demonstruoja labai gerą pataikymą ir iš dviejų taškų, ir iš trijų taškų zonos. 6-3 iš 8, 2-3 taškai iš 3. Ir kol tas pataikymas yra geras, kaip ir sakiau, žaisti su Lietuvos rytų taškas į tašką yra visiškai įmanoma panevėžiečiams. Pirmoji šių komandų akistata šį sezoną, nors ir baigėsi Lietuvos ryto pergalę, tačiau baigėsi labai labai dramatiškų laimėjimų 68-66. Taigi net ir be tų dviejų pergalių, kurias Lietkabelis prieš Lietuvos rytą jau iškovojo, buvo ir dar vienerios rungtynės, kuriuose rytas vos ne vos išnešė sveiką kailį. Tai dar vienas papildomas argumentas, leidžiantis tikėtis itin rimtos kovos. Kad ir kaip seniai tai buvo. Bet tiesą pasakius taip, tai buvo pačios pirmosios rungtynės reguliariajame sezone ir Lietuvos rytas tada buvo visiškai kitoks. Nei yra dabar. Artūras Gudaitis, 4 taškai iš eilės. Plius 3 Lietuvos ryto naudai, Deividas Gailius. Debiutuos pusfinalio serijoje, žaidėjas po naujųjų metų, po to, kai Klaipėdos Neptūno krepšį įskredino fantastišką 3 taškai išplėšusi pergalę, turėjo daug sveikatos problemų, išsimušė iš ritmo ir dabar tik po truputį grįžta. Benas Medžinas. Suranda Žygimantas Kučą po krepšiu, labai gražus australo perdavimas. Tikrai kokybiškos rungtynės pirmajame kėlinyje. Minutė 10 sekundžių iki jo pabaigos. Teisybės dėlį reikėtų dar priminti, kad ne tik tai Rimas Kurtinaitis pakeitė Lietuvos ryto žaidimą, tačiau ir Taylor'o Brown'o atėjimas prie to nemažai prisidėjo. Iš karto po šio amerikiečio įsigijimo Drew Gordonas ir Artūras Gudaitis gavo daugiau ir galimybių atsikvėpti ir tuo pačiu šiek tiek pasistumdyti tarp ketvirtos ir penktos pozicijų, kalbant konkrečiai apie Drew Gordoną. Taigi ir tai keitė šios ekipos žaidimo braižą bei žaidimo kokybę. Adamas Lapeta gauna jau visai nebedaug minučių, Rimo Kurtinaičio rotacija ir tai suprantama. Iš tikrųjų, Lenkas nors turi gerų savybių, bet
greitam krepšiniui, kokį nori matyti Rimas Kurtinaitis, visiškai netinka. Artūras Gudaitis prie baudų metimo linijos, vos tik pasirodęs aikštelėje, jis iš karto tampa pagrindinių rūpesčių Panevėžio Lietkabelio aukšto ūgiams. Jo 4 taškus iš pakrepšio jau matėme, dabar baudų metimai, pirmasis netaiklus. Šiaip nėra labai dažnas epizodas, kai Artūras Gudaitis prameta baudų metimus. Netgi abu. Ir čia nuo Deivido Gailius kamuolys paliko aikštelę. Deividas Gailius nors ir bandomas integruoti į žaidimą ir dalyvavo visose trejose rungtynėse su Pieno žvaigždėmis ketvirtfinalyje, tačiau tas žodis dalyvavo labiausiai ir tinka. Iš esmės, tas Deividas Gailius, kuris žaidė sezono pradžioje ir kuris su Deividu Loganu buvo naudingiausiai komandos žaidėjai ir rezultatyviausiai. Jau yra praeitis po tų sveikatos problemų ir ilgo išsijungimo iš krepšinio. Deividas Gailius sugrįžo nebe toks. Žygimantas Jonavičius prašo jį palikti vieną prieš Artūrą Gudaitį. Verpstė, metimas kairė ranka. Gudaitis sugebėjo apsiginti prieš staigesnį varžovą Lietkabelio žaidėją. O čia Corey Fisheris ir toliau. Tęsiasi Artūro Gudaičio dominavimas po krepšiu. Taip, Kšištofas Lavrinovičius ir Žygimantas Kučas sunkiai gali pasistumdyti su Lietuvos ryto jėga baudos aikštelėje. O čia paskutinės 6 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Lietkabelis turi jas, turi kamuolį savo rankose. Jonavičius veržiasi iki galo, pelno taškus ir mažina Lietuvos ryto persvarą iki vieno taško. Toks yra rezultatas sužaidus 10 krepšinio minučių Vilniuje. Lietuvos rytas pirmauja po pirmojo kėlinio. Kazys Maksvytis kėlinį baigė ir antrąjį pradeda žaisdamas labai mažų penketų. Kšištofas Lavrinovičius vidurio polėjo pozicijo, sunkiojo krašto tikro nėra. Aikštelėje Mindaugas Lukauskis, ko gero, bus šioje pozicijoje. Mažas penketukas, išleidžiant ir snaiperį Tadą Rinkūną į aikštelę. Bandys taip nustebinti Lietuvos rytą Lietkabelio treneris. Abi komandos kol kas jaukiai jaučiasi baudos aikštelėje. Ten Lietuvos rytas pelnė 12, Lietkabelis 16 taškų. Tiesa, konkrečiai prieš aukštaūgius, Lietuvos ryto aukštaūgius, ginantis Lietkabelio krepšininkai turi nemažai problemų. Nors štai ir Lietuvos ryto priekinė linija kol kas turi reikalų ir su Skuču, kuris pelnė jau 6 taškus ir su Kšištofu, kurio sąskaitoje 4. Rungtynės sėkmingiausiai pradėjo Benas Medžinas, pelnęs iš viso jau 7 taškus. Matėme prieš tai situaciją, kai Lietuvos rytas logiškai ieškojo Artūro Gudaičio, bandė įmesti kamuolį jam, problema, kad įmetė tiesiog per toli nuo krepšio. Turi arčiau krepšio gauti kamuolį Gudaitis prieš Kšištofą ir tada šansų apsiginti Lavrinovičiui daug nebus. Margirio Normanto perdėjimas Deividui Gailiui, vos nesibaigė Lietuvos ryto klaida. Atakai 7 sekundės, Artūrą Gudaitį suranda Deividas Gailius ir tai yra viskas, ką reikia padaryti. Atakose tokia pagrindinė užduotis. Čia Artūras Jomantas patiko jo perdėjimo Mindaugui Lukauskui. Aikštelėje ir Dariušas. Štai Dariušas Lavrinovičius. Dabar stumdysis su Artūru Gudaičiu. Ir Dariušas kiek labiau tinka tam. Dariušas labiau įpratė žaisti vidurio polioje pozicijoje per visą savo karjerą. Nors iš esmės žaidimo stilius Dariušo ir Kšištofo panašus, bet Dariušas labiau 5 numeris, Kšištofas labiau 4. Visą karjerą tai buvo. Žiūrėsime, kaip Dariušui Lavrinovičiui seksis tvarkyti su Artūru Gudaičiu. Kažkokių sprendimų, aišku, Kaziui Maksvyčiui ieškoti reikia. Simo Galdiko pirmas įėjimas į aikštelę irgi nebuvo itin sėkmingas. Žygimantas Janavičius rikiuoja komandos draugus. O Panevėžio Lietkabeliui tų rezervų ir Galdiko, ir kitų, ir Mindaugo Lukausko labai reikės. Čia Žygimantas Janavičius. Čia Fišerio gynyba iš tikrųjų. Dažnai kritikuojamas Fišeris už pasyvumą gynyboje. Visiškai paleido Žygimantą Jonavičių, po to dar bereikalinga švelni pražanga. Laivonas Kisielius pirmą kartą aikštelėje, vietoje Artūro Jomanto dabar žais jis. Rimas Kurtinaitis panaudojo jau
11 krepšininkų, tik Adamas Lopeta išregistruotų žaidėjų nebuvo pasirodęs aikštelėje. O Žygimantas Janavičius lygina šių rungtynių rezultatą. Na, pastarėjai trys sezonai. Lietuvos ryto komandai Lietuvos krepšinio lygoje buvo ne kažką. Iš tų trijų sezonų du kartus Lietuvos rytas net nepateko į Lietuvos krepšinio lygos finalą. Galime prisiminti sezoną prieš trejus metus, tada susiklostė situacija, kai Lietuvos rytui reikėjo žaisti pusfinalyje su Kauno Žalgiriu. Ten galėjo laimėti bet kas, kova buvo lygi gera, tačiau Lietuvos rytas liko už finalo ribų, Žalgiris žengė į jį ir vėliau laimėjo titulą. Užpernai situacija buvo kiek sėkmingesnė, Lietuvos rytas prasimušė į finalą, bet ten su Žalgiriu nesukovojo, na o pernai dar vienas krakas ištiko Lietuvos rytą, tada pusfinalyje pralaimėta Klaipėdos Neptūno komandai 3-2. Na ir šiemet kova su Panevėžio Lietkabeliu irgi laukia įdomi. Tori Fischeris persveria rezultatą. Pražanga prieš Dariušą Lavrinovičių. Pirmoji Deivido Gailiaus asmeninė, antroji Lietuvos ryto komandinė. Janavičius. Fischeris lieka prie Dariušo, reikia pagalbos, Kisielius padeda komandos draugui ir Lietkabelis klysta. Dariušo Lavrinovičius perdaimas. Jau buvo sudėtingas pagauti Mindaugui Lukauskiui. Laiku ten į pagalbą atskubėjo Laimonas Kisielius, iš esmės jis ir išgelbėjo šią situaciją, o čia antrą kartą iš eilės. Taiklai iš trijų taškų zonos atakuoja Tori Fischeris ir Kazio Maksvyčio reakcija labai labai staigi. Jis prašo minutės per traukėlės. Jo komanda atsilieka 6 taškais. Tori Fischeris, Lietuvos ryto žaidėjas, nors ir nesugaudė vienoje atakoje Žygimanto Janavičiaus. Čia matote to epizodo pakartojimą. Po to pataikė 2-3 taškius iš eilės ir išpirko savo kaltę už nesėkmingą epizodą gynyboje. Ir Kazys Maksvytis tikrai per pertraukėlę turėjo paauklėti savo žaidėjus, kaip reikia gintis tokiose situacijose, kad neliktų laisvas Tori Fischeris. Galbūt reikėtų keistis ginamaisiais. Žiūrėsime, kaip pasikeis Lietkabelio gynyba prieš Tori Fischerį po pertraukėlės. Keitimų penkete yra. Lorenzo Williamsas grįžo aikštelė, Žygimantas Kučas taip pat. Keplokas perdavimas, Kučo ir metimas ne iš lengvųjų, bet Lietkabelio polėjas pataiko ir pelno jau 8-ąjį tašką. Taip, labai solidi jo pradžia, ką tik aplenkė pagal rezultatyvumą ir Beną Medžiną. Žygimantas Kučas, na, Lietuvos ryto komanda, beje, su treneriai, su visu personalu, šią naktį praleido viešbutyje ir kartu ruošėsi ne tik tai aikštelėje, tačiau ir apskritai būryje atskirai nuo šeimos narių psichologiškai laukiančiai pusfinalio akistatai su Panevėžio Lietkabeliu. Akivaizdu, kad tikrai labai rimtai žiūri į šią laukiančią ir jau prasidėjusią kovą Lietuvos ryto atstovai. Dariušas Lavrinovičius išprovokuoja Laimono Kisieliaus pražangą. Puiki Artūro Gudaičio atkarpa, 10 taškų suvertė Lietuvos ryto polėjas, vidurio polėjas ir dabar jis sėdasi šiek tiek atsikvėpti. Ant parkėto vėl Drew Gordonas. Vos 6 minučių pakako Artūrui Gudaičiui, kad surinktų 10 taškų ir atkovotų 3 kamuolius. Prašoka Drew Gordonas ir Gintaras Leonavičius pelno lengvus taškus. Ir toliau rezultatyvus krepšinis. Jeigu vakar matėme tokią labai kibę Žalgirio gynybą, kai Klaipėdos Neptūnas duso ir praktiškai taškų niekaip negalėjo pelnyti ilgomis atkarpomis, tai čia viskas taip kur kas laisviau ir kur kas energingiau vyksta. Lorenzo Williamsas žengė į aikštę tam, kad prigesintų įsižiebusi Tori Fischerį ir dabar pavyko. Dabar kibi
Erzinanti Lorenzo Williamso gynyba privertė Corey Fisherį prasižengti polime, atsistūmė neleistinai Lietuvos ryto legionierius. Lorenzo Williamsas. Dariušas Lavrinovičius vėl prašo kamuolio prieš Laimoną Kisielių. Šį kartą be pražangos ginasi Kisielius, bet Dariušas Lavrinovičius pataiko sudėtingą metimą. Ir komandas jau skiria tik du taškai. Na taip, čia jau nieko nepadarysi. Lengvų penketukų rungtyniauja Lietuvos rytas, tačiau na, net ir Laimono Kisieliaus šiandien apkaltinsi. Viskas, ką reikėjo padaryti, buvo padaryta iš jo pusės. Artūras Jomantas geresnė gynyba pasižymintis už Laimono Kisielio aikštelėje. Lietkabelis prasižengė pirmą kartą antrajame kelinėje. Deividas Gailius. Du krepšininkai prieš jį. Dariušas Lavrinovičius nespėjo sugrįžti į gynybą, tačiau pasiseka jam ir jo komandai. Kamulio nesugavo Drew Gordonas. Ir Panevėžio Lietkabelis gali išsiveržti prie kitolimų metimų arba išlyginti rezultatą dvitaškių. Meta iš trijų taškų zonas Lorenzo Williamsas netaikliai. Dariušas Lavrinovičius ir toliau sėkmingai darbuojasi baudos aikštelėje. Pasiteisino tikrai Kazio Maksnyčio sprendimas išleisti Dariušą Lavrinovičių. Lietkabelio komanda turės 14 sekundžių atakai nuo Deivido Gailiaus kamuolys paliko aikštelę. Buvo toks sprendimas iš pradžių priimtas, bet atrodo pasitarė teisėjai jį pakeitė. Taip, kamuolys atitenka Lietuvos rytui. Lietkabelis šiame kelinyje turi tik tai vieną komandinę pražangą. Lietuvos rytas jau yra ties riba, turi keturias. Corey Fisheris pakabino kamuolį Drew Gordonui. Kamuolys pakabintas per aukštai ir labai klaida. Nepatiko ši avantiūra Rimui Kurtinaičiui pasipikti, nes Lietuvos ryto treneris iš karto bedė pirštų į Kleviną Haną, kad tu turi eiti į aikštelę, nes Corey Fisheris galbūt paskutiniu metu priimdavo ne pačius teisingiausius sprendimus. Corey Fisherio ir Drew Gordono tandemas ir alejupai, kuriuos jie taip mėgsta labai dažnai šį sezoną džiugino krepšinio gerbėjus, tačiau ne visada trenerius. Galime prisiminti ir Tomo Pačėso replikas po vienerių iš reguliariojo sezono rungtynių su Prienų Birštono Vytautu, kada Lietuvos rytas nors ir laimėjo, bet laimėjo labai sunkiai, o Corey Fisheris labai mėgsta tokius perdimus ir dėl tokio atsainaus ir lengvabūdiško krepšinė tada Tomas Pačesnis barė savo legionierių. Dabar ir Rimas Kurtinaitis išrašo jam spragilų. Taip, tada sakė, kad kaip Harlemo Globetrotters pradėjome žaisti viduryje rungtynių ir taip negalima. Rokas Giedraitis turėjo puikų šansą, bet juo nepasinaudojo. 35-33, Kurčas po krepšiu, Gordonas pašokdintas ir pražanga. Sunkios rungtynės kol kas Drew Gordonui, nesiseka puolime. Ir komandos draugų perdavimai ne visi kokybiški, kartais ir pačiam kamuolio pagauti nepavyksta gynyboje. Taip pat Drew Gordonas susitvarko ne visada. Šiaip labai protingai kol kas dirba Žygimantas Kučas. Matėme, kai galėjo mesti iš trijų taškų zonas, nemetė, prasiveržė ir čia ir pelnė taškus iš pokrepšio. Dabar irgi išlaukė Drew Gordono pražangos ir stos mesti baudų, bet po minutės per traukėlės. Komandinė statistika jūsų ekranuose, Panevėžio Lietkabelis. Labai efektyviai žaidžia puolime, puikus pataikymas, 12 dvitaškių iš 16. Klaidų, sakykime, vidutiniški skaičiai. Viena kita komanda nedaro jų labai daug. Ir Lietuvos rytui nepavyksta kol kas dominuoti po krepšiais. Nematome to, ko galėjome laukti. Tik tą atkarpą, kai žaidė Artūras Gudaitis, jos metu taip. Lygių savo neturėjo Lietuvos ryto vidurio puolėjas. Ir bet šiaip kova dėl kamuolių priekinė linija. Taip, kova dėl kamuolių Lietkabelis laimi 10-8 ir prie to prisideda tai, kad Lietkabelis nedaug metimų prameta.
nedaug ir šansų suteikė Lietuvos rytui tos kamuolius atkovoti, nes nesunku paskaičiuoti, Lietkabelis iš viso nepataikė tik 7 kartus. Taip, dabar Žygimantas Kučas nors ir prameta baudos metimą, tačiau tiek jis, jau yra pelnęs 8 taškus, tiek Kšištofas Lavrinovičius surinkęs 4, tiek Dariušas Lavrinovičius, kuris irgi sėkmingai įsijungė į žaidimą, yra pelnęs 2 taškus, bet gerai dirbo kitose aikštelės vietose. Visa Lietkabelio priekinė linija kol kas atrodo visai neprastai, galbūt išskyrus į Magaldyką, kuris na, jokio įspūdžio kol kas dar nespėjo palikti, dabar sugrįžta aikštelė tam, kad padarytų tai, o čia Jimmy Baronas. Trečią tritaškį pataiko šiose rungtynėse. Ir nieko prieš tokį metimą nepadarysi. Gynėjas stovi šalia, iškėlęs ranką. Jimmy Baronas tiesiog yra labai aukšto lygio snaiperis. Skučas. Medžinas. Per Drew Gordon, aš tai toks pieno Medžino metimas. Na, laiko buvo pakankamai ir geresniems atakos tesiniams. Paskubėjo šiek tiek Lietkabelio gynėjas. Labai norėjo revanšo prieš Jimmy Baroną. Šių dviejų gynėjų akistata irgi įdomi. Levinas Hanna iš toli netaikliai, Rokas Giedraitis išdiksta iš niekur ir deda kamuolį iš viršaus, nenusileisdamas ant žemės, įsirašydamas dar ir atkovotą kamuolį puolime į savo statistiką. Lietuvos ryto komandos sėkminga atkarpa 0-5 ir Vilniečių persvaras 6 taškai. Lorenzo Williamsas. 6 taškai būtent didžiausias skirtumas, koks buvo tarp komandų šiose rungtynėse. Benas Medžinas dabar iš žymiai dėkingesnės situacijos, bet ir vėl netaikliai. Levinas Hanna ir jeigu dar taškus pelnys Lietuvos rytas, artėja ir Kazio Maksvyčio minutės pertraukėlė, taip ir yra. Po dar vienos sėkmingos atakos ir Levino Hanos 2 taškio metimo, Lietuvos ryto persvara jau yra 8 taškai. Kas būna, kai Lietkabeliui nepavyksta puolimas, kai atakos baigėsi netaikliais metimais, Lietuvos rytas atkovoja kamuolius ir labai greitai bėga į priekį. Taip ir buvo po paskutinio Beno Medžino metimo, jis neįmetė, kovotas kamuolys, Levinas Hanna nubėgo, ankstyvas pikendrolas su Drew Gordonu, prasiveržimas, Lietkabelis gynyboje nespėjo išsirikiuoti ir 2 taškai. Ir dabar komandas jau skiria 8, 42-34, savo laikės pertraukėlės paprašė Kazys Maksvytis. Benas Medžinas dar spėjo prieš gražindamas kamuolį į žaidimą užmesti akį ir į mūsų televizorių, į pakartojimus tų epizodų, kurie labai turėtų nepatikti ir jam, ir jo komandos draugams. Lietuvos rytas turi didžiausią persvarą šiose rungtynėse. Kazys Maksvytis turėjo per pertraukėlę pabrėžti, kad turime vos vieną komandinę pražangą ir Lietuvos rytas negali organizuoti greito puolimo, kol mes neturime 4 komandinių pražangų, tiesiog reikia jas protingai panaudoti. O savo ruoštų vilniečiai jų jau turi daugiau. Penktoji dabar ir Lorenzo Williamsas prie baudų metimo linijos. Taip, Lietuvos rytas labai greitai susirinko komandinės prašangas. Dar vienas naujas Kazio Maksvyčio modelis aikštelėje, tai yra su Kšištofu Lavrinovičiumi sunkio polėjo pozicijoje, paliekant ant parkėto Simą Galdiką. Julius Jucikas šį vakarą neregistruotas rungtynėms. Artūras Gudaitis. Įsirašo 4-ąjį atkovotą kamuolį į savo sąskaitą. Jimmy Baronas, Levinas Hanna, Artūras Gudaitis išbėgo ties tritaškiu, jo užtvara Hanna ir čia Drew Gordon be pražangos kesinti nepavyksta. Simui Galdikui. Nebereikalo tokį penketą pasirinko Lietkabelio treneris, kadangi ir Rimas Kurtinaitis žaidžia su Gordonu bei Gudaičio aikštelėje kartu pirmą kartą šiandien. Štai čia pražanga teisėjai skyrė Simui Galdikui. Čia nelabai patiko. Bajeriukas, kolegai.
Netaiklus. Drew Gordon'o metimas. Drew Gordon šiandieną neatrodo labai kokybiškai šiuose rungtynėse. Pataikė vieną dvitaškį iš trijų. Prametė dabar abu baudų metimus. Du prieš tai prametė ir Artūras Gudaitis. Su Lietuvos rytu tai aišku yra skaudžiai neišnaudoti šansai. Dar tris kartus suklydo Drew Gordon'as. Kažkaip šiandien ir kamulio sugraibyti sunkiai sekasi jam. Leonavičius. Galdikas prieš Gudaitį. Ir pražanga. Nereikalinga pražanga Lietuvos ryto komandai. Artūras Gudaitis tikrai gali apsiginti vienas prieš vieną prieš Simą Galdiką ir be jos. Dabar to nepadarė. Nu, Simas Galdikas stoja prie baudų metimų linijos. Galimybė jam pelnyti pirmosius taškus. Šiuose rungtynėse šioje pusfinalio serijoje. ...42-36. Ir mažiau nei 3,5 minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Per ilgąją pertrauką irgi nepabėgite nuo savo ekranų. Laukia Lietuvos krepšinio lygos šokėjų kovos. Jimmy Baronas. Artūras Gudaitis. Jo užtvara Jimmy Baronui. Drew Gordon'as netakoja išlipęs iš lovos, kaip tokiais atvejais sakoma. Ketvirtoji klaida, visiškai neatpažįstamas Drew Gordon'as, nepamenu kada taip nekokybiškai rungtyniavo šis amerikietis. Simas Galdikas, du taškai ir pražanga. Atrodo, kad matome Simo Galdiko atgimimą. Terminatorius is back, jūs tik žadėjo grįžti, ne? Taip, primirštas buvo jau šis žmogus, Simas Galdikas, o štai dabar. Privertė prasižengti Artūrą Gudaitį prieš tai, atkovoja kamuolį puolime, du taškai ir pražanga, labai svarbu. Panevėžio Lietkabeliui, kad atsiranda rezervų. Juk sugrįžti žadėjo. Jėzus Kristus, Karlsonas ir Terminatorius. Šiandien bando tą padaryti. Simas Galdikas nepataiko, jis baudos metimo, tačiau Lietkabeliui viskas klostosi sėkmingai. Ir iš trijų taškų zonas taikliai meta Gintaras Leonavičius. 5 taškai per vieną ataką. Simas Galdikas pats atkovojo kamuolį po netaiklaus baudos metimo. Ir jeigu minėjai, Karoli, kad įspūdžio pirmasis Galdiko įėjimas aikštelė nepadarė, tai antras dublis jau visai kitoks. Jimmy Baronas, rizikingas perdimas Drew Gordon'ui, pagauna kamuolį po krepšių amerikietis ir vargais negalais pelno taškus. Mokykloje tai būdavo populiarų daryti, ne, neleisti kamuoliui krysti į krepšį, iš apačios išmušti. Gintaras Leonavičius pademonstruoja, kad labai nenori matyti kamulio savo komandos krepšyje, tačiau Drew Gordon'ui po ilgesnės pertraukos vargais negalais pavyksta tuos taškus pelnyti. Dabar poilsio minutės Lietuvos ryto vidurio puolėjai, Tayloras Brownas grįžta ant parketo. Tayloro Brown'o pliusas yra universalumas gynyboje, jis gali prižiūrėti daugumos pozicijų varžovus. Įsikeitęs gali likti ir su žaidėjų ir atakuojančių gynėjų, kadangi yra labai judrus. Benas Medžianas neapgauna Roko Giedraičio. Bandė išprovokuoti jo pražangą. Kšištofas Lavrinovičius arčiau krepšio, netaiklus metimas. Ir štai vėl, po atkovoto kamulio Lietuvos rytas bando bėgti greitai. Lietkabelis grįžta drausmingai. Tayloras Braunas iš vidutinio nuotolio. Taiklus metimas. Nesiryžo atakuoti iš tolimesnės distancijos Braunas, tačiau viskas baigėsi gerai ir jam ir jo komandai. Epizode prieš tai, kai Kšištofas Lavrinovičius dar kartą išmaudė Artūrą Gudaitį, nors taškų nepelnė, vėl kilo ta pati mintis, kad na, kiek metų Kšištofas daro tą patį judesį. Ir nieks pasaulyje taip ir nepriprato ir neįprato apsiginti nuo tokių jo reidų į baudos aikštelę ir tokių klaidinančių judesių. O šis vyras panašu, kad užsikūrė. Ir Simas Galdikas išpildo tos žodžius, kuriuos transliacijos pradžioje su Ryčiu minėjome. Ar pavyks išpildyti jo rezervą? Jo komandai panašu, kad kol kas taip. Artūras Gudaitis irgi atsako dvitaškiu. 48-43. Mindaugas Lukauskis bei Žygimantas Kučas rengiasi pasirodyti aikštelėje. Leonavičius pro Jimmy Baroną ir pražanga. Bandė išmušti kamuolį Jimmy Baronas iš Gintaro Leonavičiaus rankų. Na, jeigu Galdikas kiek prigesęs atkrintamosiuose varžybose, tai Leonavičius vėl atrodo labai geros formos.
ir čia sužaidė užtikrintai vienas prieš vieną. Gintaras Leonavičius prieš tai smeigė tritaškį. Galdikas jau ne ta žodis, kad neatkrintamosiose. Jis jau gerą gabalą antrosios sezono dalies buvo neatpažįstamas. Ir dažnai Kaziui Maksvyčiui skambėjo tas pats klausimas, tai kasgi yra Simui Galdikui. Maksvyčio atsakymas irgi būdavo įdomus, nežinau, sunku pasakyti. Ir pats Simas Galdikas turbūt nelabai žinojo, kas yra. Galvojo, kad ilgai tai tampa psichologinėmis problemomis, kai tiesiog imi nebepasitikėti savimi po vienerių kitų prastesnių rungtynių. Pataikė abi baudas. Gintaras Leonavičius. Džiūnį Garonas. Jadraitis, Braunas. Atsitraukęs nuo Žygimantas Kučas. Tayloras Braunas pasidavė pagundai mesti iš toli. Ir štai taip, baigiantis pirmai daliai gali Lietkabelis visai sėkmingai finišuoti. Kšištofas Lavrinovičius gauna kamuolį po krepšiu. Lorenzovui jiems atliko perdėjimą, tačiau išsisuko kamuolys iš krepšio, neišnaudoja geros situacijos brolis. Sekundė skiria rungtynių ir atakos laikrodžius. Žymi Garonas būtent į laikrodį ir parodė pirštu Klevinui Haną. Rimas Kuršnaitis taip pat ragina į žaidėją jau pradėti inicijuoti puolimą. Braunas. Daug laisvės turėjo. Ir laiko Lietkabelio atsakymui nebeliko. Taigi 48-45, kokios išvados po pirmosios dalies? Išvados tokios, kad Panevėžio Lietkabelis kol kas atlaiko Lietuvos ryto pasiūlytą tempą. Gerai organizuoja puolimą. Puikus 67% dvitaškių pataikymas. Lietuvos rytas 68 metai dvitaškių, 63 tritaškius. Taigi tikrai kokybiškos puolimo rungtynės. Visiška priešingybė tam, ką matėme vakar. 48-45 čia ir dabar ilgoji pertrauka. Grįžtame į Lietuvos ryto areną, 48-45, sužaidus du kėlinius Lietuvos ryto komanda priekyje. Čia yra pusfinalis, čia yra serija iki trijų pergalių ir jūs stebite pirmasis tos serijos rungtynes. Na, po dviejų kėlinių, abi komandos yra suklydusios labai panašiai kartų, Lietkabelis 8 klaidos, Lietuvos rytas 9. Taiklumas irgi gana panašus, Lietkabelis pataikė 3 tritaškius iš 8, Lietuvos rytas tritaškius, vat būtent tritaškius meta geriau, 6 iš 10, dvitaškiai jau panašiau, 19 iš 30 Lietuvos rytas, Lietkabelis pataikė 17 iš 28, kol kas Lietkabelis meta daugiau baudos metimų, iš 12 pataikė 8, Lietuvos rytas iš 8-4. Įdomus skaičius tas, kad pagal bendrą komandinį naudingumą Lietkabelis yra priekyje 56-47, nors pagal taškus atsilieka, na, tas naudingumas nuo taškų skiriasi dažnai, bet kuriuo atveju šiandien jau visai kitoks pusfinalis nei. Vakar matėme Kaune, kur po dviejų kelinių komandas skiria 20 taškų. Šiandien kova rimta ir kova taškas į tašką, bent jau pirmieji du keliniai buvo tokie, netrukus trečiasis ketvirtis. Artūras Gudaitis dominavo, nors žaidė gal ne tiek daug, žaidė turbūt daugiau po ilgosios pertraukos, bet šiaip labai stipriai atrodė po krepšiais. 12 taškų surinko jis, kaip ir Džiūnį Beronas, Lietuvos ryto snaiperis. Lietkabeliui 9 pelnė Žygimantas Kučas, po 7 surinko Gintaras Leonavičius ir Benas Medžinas. Na, taigi Kšištofas Lavrinovičius kol kas gal netoks rezultatyvus, kaip tikėjomės, bet atsirado kitų lyderių. Ir Kšištofas, prisimename, nepataikė kelių labai paprastų metimų. Ir aišku, iš jo puolime Kazys Maksytis tikėsis dar daugiau po ilgosios pertraukos. Simas Galdikas šiandien vėl yra toks, kokį nori matyti visas Panevėžys. Šiaip reikia pripažinti, kad ir vėl vėluoja Drew Gordonas ir negrįžo prie Simo Galdiko. Tai toks Drew Gordono žaidimas irgi yra vienas iš raktažodžių, kaip atsigauti Simui Galdikui ir grįžti į tą krepšinį. Šiandien jau kažkas panašaus ir jo sąskaitoje jau 7 taškai. Prasižengė Klevinas Haną. Galima pasikartoti. Nepamenu, kada taip prastai rungtyniavo Drew Gordonas. Šiandien jo klaidos ne tik tai tos, kurios įsirašo į statistiką, tokių yra 4, bet ir štai tokios gynybinės klaidos. Arba tiesiog niekaip nesugebėjimas susimti tinkamos pozicijos puolime ir ten rinkti taškus. Drew Gordon Lietuvos rytas nelabai turi šiame mače. Dabar dar ir nukentėjo amerikietis. Pražanga Lietkabelio komandai. Sudėtingas buvo Lorenzo Viljams sumetimas, o kovo po krepšiu laimėjo vilniečiai.
Lukauskis nubaustas trečiąją asmeninę pražangą. Deja, Lietuvos ryto sudėtyje yra net keturi krepšininkai, kurių naudingumas yra minusinis. Po minus vieną, po dviejų kelinių turėjo Margiris Normantas, Laimonas Kisielius, Deividas Gailius ir Drew Gordas, kuris dabar jau turi ir minus tris. Skučas pats bando bėgti nuo krantų iki krantų ir pavyksta Žygimantui Skučui štai taip iš gynybos pereiti į puolimą, o Drew Gordonas gavo į veidą ir tikrai skausmingai šį kartą ir antrą kartą paeiliui nukentėjo Drew Gordonas. Tas pastarasis susidūrimas buvo dar sudėtingesnis, dar skausmingesnis ir štai toks Drew Gordono išėjimas iš aikštelės. Žygimantas Skučas labai gražiai prasiveržė, bet iš alkūnės pataikė į veidą Drew Gordonui. Taip galima ir dantį išmušti. Dabar jau Lietuvos ryto gydytojams bus darbo. Jeigu ne odontologams. Gordoną pakeitė Gudaitis. Hano klysta. Medžinas prieš Beroną. Kairė ranka, nelengvas metimas. Žinių Beronas apsunkino gyvenimą Benui Medžinui. Lietuvos rytas apsigynė ir bando susigražinti bent jau minimalią persvarą čia žingsnį. Klevinas Hana. Klysta ir jis, pirmoji jo klaida šiuose rungtynėse. Klevino Hano sąskaitoje 7 taškai ir 5 rezultatyvus perdaimai. Taigi nepaisant šios klaidos Hana ir toliau rungtyniauja gerai. Gerai rungtyniauja ir kitas įžaidėjas Corey Fisheris, kuris įsegė 2-3 taškus pirmoje rungtynių dalyje. Yra surinkęs 6 taškus, atlikęs rezultatyvų perdaimą. Čia dabar prieš Simą Galdiką jau ne tik Artūras Gudaitis, tačiau ir Deividas Gailius. Tai reiškia, kad kažkuris Lietkabelio krepšininkas turėtų likti laisvas. Visiškai padrikta Lietkabelio ataka. Kamuolys užribyje. Skučio žaidimas puikus, 11 taškų. Corey Fisherį dabar grąžino aikštelę Rimas Kurtinaitis. Vilniečiai rungtynių pradžioje, pirmajame kelinyje, irgi porą minučių niekaip negalėjo pelnyti taškų. Trečiasis kelinys prasidėjo taip pat. 2 minutės buvo tuščios ir tuščią atkarpą nutraukti galės Artūras Gudaitis baudų metimais. Viską užsmingesni Lietuvos ryto polėjų susidūrimai su Lietkabelio komandos aukšta ūgės. Prieš tai Skučas nokautavo Drew Gordoną, dabar Simas Galdikas irgi pasistumdė su Artūru Gudaičiu taip, kad šis susiema už pilvą ir stos prie baudų metimų linijos. Galdiko trečioji asmeninė pražanga, jį keičia Kšištofas Lavrinovičius. Su baudų metimais šiandieną Lietuvos rytas turi problemų. Ir taiklumas nesiekia 50%. Kol kas 4 taiklios iš 9. Artūras Gudaitis prametė visas 3 baudas. Šiose rungtynėse Drew Gordonas irgi abi. Nors šiaip šie puolėjai yra taiklus baudų metikai. Štai tik dabar. Artūras Gudaitis pataiko pirmąjį baudos metimą. O čia konfliktai, apsistumdymai ir vis daugiau aistrų. Žygimantas Skučas ir Tayloras Braunas. Nes Skučas šį sezoną neišvengia tokių provokacijų. Nuolat veliasi į įvairaus plauko konfliktus aikštelėje, mėgsta ir pats paprovokuoti ir bandyti išvesti iš kantrybės varžovus. Na, tai yra atkrintamosios varžybos, tai yra pusfinalis ir štai kuo tokios rungtynės skiriasi nuo reguliariojo sezono kovų. Vakar irgi neatsitiktinai. Tokių apsistumdymų, tokių pasitampimų ir pasikalbėjimų tarp krepšininkų netrūko. Šiandien vėl matome žaidėjus besistumdančius, besipliekiančius ir ne viskas vyksta pagal taisyklės. To reikia laukti ir to reikia laukti visoje serijoje. Ponai, mes stebime Lietuvos krepšinio lygos 4 stipriausių komandų akistatas. Taylorui Braunui techninė pražanga. Benas Medžinas meta baudą. Šalta kraujus, tai pataiko Lietkabelio gynėjas, nekreipdamas jokio dėmesio į Lietuvos rytos ir galių švilpimą. Trenerių priekaištų irgi vis daugiau.
ne tik tai žaidėjams, bet ir arbitrams. 49-50, Panevėžio Lietkabelis priekyje sužaidus 2 minutės 20 sekundžių trečiajame rungtynių kelinyje. Pražanga Rokui Giedraičiui po krepšiu prieš Žygimantas Skučas. Skučas yra šių rungtynių X-faktorius ir toliau jis maitinamas kamuoliais, gavęs juos žino, ką su kamuoliu daryti. Net ir negavęs to kamuolio dabar Roką Giedraitį priverčia prasiženti. Lietuvos rytui tai yra ketvirtoji komandinė pražanga ir tai yra Skučio laimėjimas. Dar vienas taisyklių pažeidimas ir Lietkabelis mes baudas. Lorenzo Williamsas, Kšištofo Lavrinovičiaus užsvara jam. Prie Williamso lieka Taylor'as Braunas, 4 sekundės. Lorenzo Williamsas veržiasi arčiau krepšio, iškiša puikų perdavimą tiesiai į rankas Kšištofui Lavrinovičiui, bet veteranas žingsniuoja. Per adatos skylutę kamuolį sugebėjo iškišti Kšištofui į rankas Lorenzo Williamsas čia. Tačiau žingsnių tikrai buvo, patrepsėjo brolis. Grigorganas jau čia. Sutvarkytas. Ir į aikštelę turėtų grįžti, kai tik jo prireiks Rimui Kurtinaičiui. O kol darbuojasi Artūras Gudaitis. O Drew Gordono tikrai prireiks. Štai tokia klaida. Lietkabelis įsipino Kazį Maksvytį. Toks neatsakingas jo auklėtinių elgesį su kamuliu. Rokas Giedraitis. Corey Fisheris. Kamuolys Artūrui Gudaičiui po krepšiu ir nespėja niekas prie jo. Kšištofas taikė stepautą, po stepauto brolis su savo greičio sujungas niekaip nespėja. Žygimantas Skučas ko gero kiečiau turėjo pasitikti Artūrą Gudaitį. Medžianas. Gudaitis jau pelnė 17 taškų. Medžiano mylimas taškas ir nedažnai pamatysiu Australą nepataikantį iš tokios distancijos nedengiamą. 53-50, turbūt bręsta Lietkabelio minutės per traukėlį. Ir jei Corey Fisheris būtų pataikęs, jos tikrai Maksvytis prašytų. Braunas pataiko 2 taškų vertės metimą ir svečių treneris kol kas laukia. Tikisi, kad jo auklėtiniai patys išsispręs problemas aikštelėje. Lietuvos rytas įgyja 5 taškų persvarą. Pražanga puolime. Taip, įkrenta iš šiokio tokio dobelio Panevėžio Lietkabelis. Matėme klaidą, matėme netaikų medžino metimą, dabar dar vieną klaidą. 55-50, Lietuvos rytas turi kamuolį savo rankose, grįžta į aikštelę Margiris Normantas vietoje. Roko Giedraičio grįžta ir Gintaras Leonavičius vietoje Beno Medžino, jo nelabai sėkmingas krepšinis antroje rungtynių dalyje. Corey Fisheris pradeda Lietuvos ryto ataką. Fisheris su rolo su Gudaičiu numetimas į kraštą Beronui, lyg ir buvo galimybė pačiam Gudaičiui atiduoti perdavimą. Sužaista kiek kitaip, Jimmy Beronas ir gera Gintaro Leonavičiaus gynyba išmušanti iš pusiausvyros Lietuvos ryto snaiperį. Baudų metimai. Turbūt suveikė ir Kšištofo Lavrinovičiaus autoritetas šitoje situacijoje. Jo, jis turi žymiai daugiau už karjerą tik pradedantį Margerį Normantą. Štai dabar Dariušas aikštelėje, taip. Abu broliai bus kartu, pirmą kartą šiandien. Labai skirtingais penketais manevruoja šiandien Kazys Maksvytis. Lygiai 4 minutės sužaistas trečiajame rungtynių kelinyje. Dariušo Lavrinovičiaus pasirodymas pirmoje rungtynių dalyje buvo neblogas. Per 3,5 minutės brolis pelnė 2 taškus, atkovojo kamuolį ir visai neblogai atstovėjo ginantis. Fisheris. Gudaitis. Vėl Beronas priima kamuolį iš Artūro Gudaičio, Taylor'as Braunas, Lorenzo Williamsas vos neperėmė kamuolio. 10 sekundžių atakai, Braunas. Atgal Fisheriui. Fisheris štai taip, vieną brolį apėjo, bet susidūrė su kitu po krepšiu. Artūras Gudaitis apmaudžiai nepavyksta pasižymėti Artūrui Gudaičiui. Lietkabelis šiaip netaip apsigynė. Lietkabelio komandos penketuke visi 5 krepšininkai dabar yra pavojingi visose aikštelės vietose. Visi gali mesti ir iš 3 taškų zonos. Kšištofas Lavrinovičius. Toks puolimo penketukas ir Kšištofo Lavrinovičiaus taškai
mažino Lietkabelio komandos atsilikimą iki vieno taško. Lavrinovičius, Kšištofas Lavrinovičius jau yra pelnęs 8. Ne vieną kartą, abu broliai Lavrinovičiai yra kritinėse situacijose gelbėję Lietuvos rinktinės svarbiose rungtynėse, kai niekas nesuveikdavo, jų tandemas patemdavo. Pažiūrėsime, ar gali kažką panašaus padaryti Lavrinovičiai ir dabar Lietuvos ryto arenoje. Pražanga Polime Margiriui Normantui. Pusfinalio krikštas Margiriui Normantui ne pats lengviausias, 4 asmeninės pražangos. Vėlgi Kšištofo Lavrinovičiaus patirtis. Gudrumas, patirtis, taip. Autoritetas, viskas čia susideda į vieną. Nėra net ką komentuoti, minutės per traukėlę. Du sėkmingi Kšištofo Lavrinovičiaus epizodai puolime, vėliau ir gynyboje, kuomet nepasistengė įsilaikyti ant kojų Lietkabelio komandos puolėjas prieš Margirį Normantą, lemia tai, kad Lietkabelis turi taško, tik tai taško deficitą, dabar kamuolį savo rankose ir galimybę išsiveržti į priekį. Broliai, ir konkrečiai, aišku, Kšištofas Lavrinovičius pirmoji numeriu, dar kartą pademonstruoja, kad atėjus svarbiausiams kovoms ir svarbiausiams mačiams dėl kelialapio į finalą, jie yra dar svarbesni ir tie patyrę krepšininkai yra dar reikšmingesni, net ir tokiose smulkmeniškose situacijose, kuriuose galima paimti kamuolį iš varžovų ir pradėti naują ataką. Matėme tokią Kšištofo situaciją su Normantu prieš tai, dabar štai klysta tas pats Kšištofas Lavrinovičius. Nori Fišeris. Žaidimas 2-2, Gudaitis kamuolio nepagauna. Margiriui Normantui irgi geras krikštas ir geras išbandymas šiam patyrus, dar nepatyrusiam ir talentingam krepšininkui žaisti tokio lygio rungtynėse. Pusfinalyje su tikrai solidžia Lietkabelio komanda. Fišeris. Per Viljamsą netiklus metimas, Darišas Lavrinovičius sugriebė kamuolį. Šiokia tik tokia tyla puolime. Abiejose stovyklose Kšištofas Lavrinovičius pameta kamuolį antrą kartą paeiliui. Neišprovokuota, absoliučiai klaida ir Kšištofas Lavrinovičius puikiai supranta, kad pats yra kaltas dėl jos. Ginčas, po kurio kamuolys atitenka Lietuvos rytui, Artūras Jomantas. Keičia Jimmy Baroną ir Rimas Kurtinaitis dabar bandys žaisti aukštų 5-2. Jomantas, Braunas kartu aikštelėje. Du polėjai, vidurio polėjas Artūras Gudaitis, Rokas Gedraitis kaip atakuojantis gynėjas irgi yra aukštas. 6 minutės sužaistos šiame kelinyje, rezultatas 7-9, kelinį laimi Lietkabelis. Braunas, Gedraitis. Braunui, krašte Jomantas. Net nebando prieiti Mindaugas Lukauskis prie Artūro Jomanto, suprasdamas, kad Jomanto metimo iš tolimų distancijų tenkina Lietkabelį ir jų norėtų panevėžiečiai matyti kuo daugiau žingsniai. Žingsniai. Kšištofas sutriko po tų savo nesėkmingų epizodų. Na, matyt, reikia kažkiek prisėsti ant suolo ir nusiraminti Kšištofui Lavrinovičiui. Būtinai. Labai suprantamas Kazio Maksvyčio sprendimas išleisti Žygimantas Kurčą. Jį Lietuvos ryto sirgaliai nušvilpinėja, nes Žygimantas Kurčas, na, šiaip turi vieną nešvariausių lygos žaidėjų reputaciją ir šiandien ją kaip ir patvirtina. Žmogus labai geras ir labai fainas, bet vat krepšinio aikštelėje varžovai turi ir kitą nuomonę. Labai dažnai žmonės aikštelėje būna vienokie, visiškai kitokie po to kasdienėme gyvenime ir tai suprantama. Krepšinio aikštelė yra mūšio laukas. 13 sekundžių Lietuvos ryto atakai. Aha,
Hana. Geras perdimas Artūrui Gudaičiui, labai tiksliai apskaičiuoja situaciją Kevinas Hana. Toks šių dviejų žaidėjų suokalbis ir Mindaugas Lukauskis ten jau nieko negalėjo padaryti, nebent prasižengti. Bet nesiryžta stoti skersai kelio Artūrui Gudaičiui, Lietkabelio komandos veteranas. Gavišas Lavrinovičius prieš Artūrą Jomantą. Renkasi patys sudėtingiausia turbūt sprendimą šioje situacijoje. Hana. Vėl labai sėkmingai žaidžia pick and roll'o su Artūru Gudaičiu. Dabar jis baigėsi paties amerikiečio metimu. Reikėtų, aišku, iš tokių situacijų pataikyti. 57-54. Skučas prašo kamuolio. Ir supyko ant Žygimanto Janavičiaus Žygimantas Skučas, negavęs perdavimo. Darišas Lavrinovičius pašokdina Gudaitį. Sulėtintas Darišo prasiveržimas ir Gudaitis blokuoja varžovą. Skirtai sulėtėjo dabar Lietkabelio atakos, kuomet aikštelėje nėra Lorenzo Williamso. Matome, kad ir Kšištofas Lavrinovičius nukentėjusių sąraše yra šiose rungtynėse. Tas sąrašas ilgėja, vienas iš palatos jau grįžta, Driugordonas. Taip, Driugordonas grįžta, bet grįžta ir žmogus, kuris greitai gali tą palatą sugražinti. Simas Galdikas vėl ant parketo. Su Žygimantu Skuču dabar Galdikas sudaro Lietkabelio priekinę liniją. Štai čia tiek žaidėjų guli ant parketo. Leonavičius nepataikė, o Gordonas, man atrodo, jau pasiruošęs Žygimantas Skučo gerokai paauklėti. Įspūdis toks, kad Gordonas į aikštelę sugrįžo ne krepšinio žaisti. Jau pirmasis epizodas. Na, aš su Skučo, kaip ir suprantu, jis gavo smūgį šaukūnės nuo Žygimantas Skučo ir dabar vėl apsistumdymai. Žaidėjo reakcija natūrali, pikta. Galbūt pasikalbės ir po rungtynių. Taip, čia yra rimti reikalai. Žygimantas Skučas ir Driugordonas tikrai nėra patys geriausi draugai. Manau, kad už savo komandos draugų ribų Žygimantas Skučui apskritai sunku aikštelėje turėti gerų bičiulių. Na gera, taip. Kalbu apie varžovus. O sirgaliams tai patinka, jiems tai yra papildoma proga užsivesti ir paskanduoti savo komandos vardą. Driugordonui dabar jau reikia taiklių baudų metimų. Šiandien jis neblizga prie baudų metimo linijos. Šiaip 63% baudų metikas šį sezoną. Na jaučiasi, atmosfera visiškai kitokia negu reguliariajame sezone. Krepšininkų akys, jų veiksmai, jų gestikuliacijos. Sirgalių įsielektrinimas tribūnose, trenerių reakcijos. Viskas, kas čia vyksta, jau yra kito lygio, kitos dimensijos krepšinis. Ir ta įtampa puošia tokio tipo rungtynės. Teisėjai šiandien, aišku, irgi lengvo gyvenimo nesitikėjo ir nesitikės visą šią seriją. Rungtynėms teisėjauja vieni geriausių teisėjų Lietuvoje. Jurgis Laurinavičius, Artūras Šukys, Gintaras Vitkauskas. Už techninę pražangą dabar baudą meta Klevinas Hana. Skučas. Dabar jau turi 4 asmeninės ir Kazi Maksvyčiui reikia jį patausoti. Tai pagrindinis Lietkabelio ginklas puolant. Skučas šiandien yra pelnęs 11 taškų. Atkovojęs 3 kamuolius, atlikęs 2 perdavimus, išprovokavęs net 4 pražangas. Dar viena pražanga prieš Gordoną. Ir Kšištofui. Taip, dabar jau Kšištofas Lavrinovičius prilaikė Driugordoną. Ir trečioji pražanga Kšištofui Lavrinovičiui, tiek pat pražangų turi ir Simas Galdikas. Šiandien nuo suolo nebuvo pakilęs iš vis Donatas Tarolis, beje. Jis rungtynėms registruotas yra, bet nežaidžia. Tarolis Maksvyčio plane, kaip ir kiti puolėjai, kadangi turi šiek tiek daugiau pokrepšių žaidėjų, visuomet rotuojasi. Ir vienas rungtynės ant suolo praleidžia Darišas, kitas rungtynės Tarolis taip ir keičiasi. Driugordonas nepataiko. Iki 6 taškų padidino Lietuvos ryto persvarą amerikietis. 60-54. Benas Medžinas. Ir Janavičius bandė kaip vidurio puolėjas taranuoti Kleviną Haną.
net laikė Janavičiaus pasiūlyto kontakto Lietuvos ryto gynėjas, pražanga ir du baudų metimai. Yra atvykusių ir būrelis Lietkabelio komandos gerbėjų, įsitaisiusių Lietuvos ryto arenos tribūnose. Ir buvo galima girdėti jų balsus taip pat, skanduojant žygio vardą. Komandų akistata netrukus persikels ir ten, kur žymiai daugiau bus Lietkabelio komandos fanų. Gegužės 17 dieną, trečiadienį atsakomasis mačas Cido arenoje. Šiandien pirmosios rungtynės, kuriuose abi komandos labai nori startuoti pergalį. Įsivaizduokite, jeigu rungtynės čia Vilniuje sugebėtų laimėti Panevėžio Lietkabelis, kokį kozirį jie įgautų, tačiau iš trijų taškų zonos taikliai metantis Rokas Giedraitis didina ryto pranašumą iki 8 taškų, likus minutėje 30 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Septintasis Lietuvos ryto komandos tritaškis, o Žygimantas Janavičius ir toliau bando centruoti prieš Kleviną Haną ir tai pasiteisina. Du taškai, turbūt reikėjo daugiau pagalbos Kleviną Haną prieš Žygimantą Janavičių. Šiuo atveju dabar jau revanšas visai kitus stiliumi, bet vertė tokia pati. Tarp Janavičiaus ir Hanos irgi yra užsimezgęs toks mikro konfliktukas. Po to, kai taškus pelnė Žygimantas Janavičius, dar kažką tai rektelėjo į veidą Klevinui Hanai. Šis netruko atkeršyti dviem taškais į ryto varžovų krepšį. Iš trijų taškų zonos brolis netaikliai. Puikia situacija, Kšistofui sukūrė Žygimantas Janavičius ir Kšistofas Lavrinovičius nepataiko visiškai laisvas. Toliau seka pražanga. Ketvirtoji Simui Galdikui. Rimtų reikalų turi Lietkabelio puolėjai. Galdikas 4 pražangos, Kučas 4 pražangos, Lavrinovičius, Kšištofas 3. Beje, Mindaugas Lukauskis, kurio aikštelėje dabar nėra, irgi jau turi 3 pražangas. Drew Gordonas atrodo, kad į naudą jam visai išėjo ta priverstinė pauzė. Dabar grįžęs į aikštelę, žaidžia daug efektyviau. Ypač, kai aikštelėje nėra Žygimanto Skučo, gali galvoti tik taip apie krepšinį. Vėl pataiko vieną baudą iš dviejų jis. Artūras Jomantas pirmas prie kamuolio. Plius 11 jau yra daug Lietuvos ryto pusėje. Labai grėsminga situacija Panevėžio Lietkabeliui. Pirmą kartą šiose rungtynėse dviženklę persvarą turi Lietuvos rytas. Medžinas. Labai jau statiška Lietkabelio ataka, Benas Medžinas pats sau susikūrė metimą ir pataiko. Lietkabelio atakų tempas yra kritęs, akivaizdžiai kritęs. Ir tame lėtesnėme krepšinėje panašu, kad Lietuvos rytas jaučiasi komfortabiliau. Niekur neskuba dabar jau ir Klevinas Hana. Vėl tą patį sekundę skiria rungtynių ir atakos laikrodžius. Štai ir kaip sumastė Klevinas Hana pakabinti kamuolį Drew Gordonui. Eilinė pražanga prieš jį. Nebuvo pasiruošę Lietkabelio krepšininkai tokiam įvykių posūkiui. Gordonas vėl gavo į nosį. Trečią kartą šiandieną. Ir baigėsi Simo Galdiko rungtynės. 7 taškus šiandien pelnė Simas Galdikas. Atkovojo 3 kamuolius. Drew Gordonas turbūt nelabai norės važiuoti į Panevėžį po šito mačio ir vėl matyti tos pačius veidus baudos aikštelėje priešais jį. Skučas ir Galdikas pasirūpino šiandieną. Drew Gordonas tokio charakterio žaidėjas, kad man atrodo, jį kaip tik stipriau motyvuoja tokie varžovų išsišokimai. Ir tikrai nebijo jis nei Skučo, nei kurio nors kito Lietkabelio krepšininko. 3.7 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. 10 taškų skirtumas. Ir štai be Simo Galdiko. Teks tęsti rungtynės ketvirtajame kėlinyje. Lietkabeliui situacija sudėtinga. Lietuvos rytas klojasi labai rimtus pamatus. Aišku, dar nieko nelaimėjo ir liko visas kėlinys. Gintaras Leonavičius moka pataikyti tokius metimus, bet ne šį. Ir po 3 kėlinių Lietuvos ryto persvara įtikinama.
Grįžtame į Lietuvos ryto areną, čia netrukus ketvirtasis kelnys, per trečiąjį Lietuvos rytas padarė iš tikrųjų labai nemažai. 11 taškų persvarą susikrovė Rimo Kurtinaičio auklėtiniai, galite pasinagrinėti komandinę statistiką. Padaugėjo klaidų Lietkabelio žaidime, 14 kamuolių prarado panevėžiečiai ir kaip prieš prasidedant rungtynėms sakiau, jie negali sau leisti klysti prieš Lietuvos rytą, nes sostinės komanda puikiai moka varžovų klaidas paversti savo taškais. O Drew Gordonas vėl laiką leidžia ant atsarginių žaidėjų suolelio, juo ir dar kartą šiandien, jau trečią kartą rūpinasi komandos gydytojai, paleistas kraujas Drew Gordonui iš nosies ir dėl šios priežasties jis nežaidžia dabar kol kas ketvirtajame kelinyje. Priminkime, kad Lietkabeliui šiandien jau nebepadės Simas Galdikas, o į aikštelę grįžta štai šis taškų rinkėjas, sėkmingas taškų rinkėjas Lietkabelio stovykloje, Žygimantas Kučas, 13 jau yra jo sąskaitoje. Per Artūrą Gudaitį ir nieko neprikiši Gudaičiui, puikiai gynėsi. Tiesiog situacija, kur gera gynyba, bet geresnis puolimas. Artūra Jomantas suranda Gudaitis, atiduodamas rezultatyvų perdavimą. Ketvirtasis Jomanto taškas. Šiuškafas. Janavičius. Ir Kšištofas Lavrinovičius nekrenta jam šiandien, bet štai pataiko pasitikėjimui savo jėgomis, neturi jokios įtakos veteranui, prieš tai neįkritę 3 ar 4 metimai. Skirtumas mažėja iki 8 taškų. Gudaitis atsilaisvino savo kelią. Keivoras Braunas pagailėjo perdaimo Rokui Giedraičiui, šis visiškai laisvas prie tritaškio prašė perdaimo. Kučias. Kšištofas Lavrinovičius antrą kartą metą iš trijų taškų zonas ir dabar mes 3 baudų metimus. Prasižengia Artūras Gudaitis. Taigi Panevėžio Lietkabelis baudų metimais gali vėl priartėti per 5 taškus nuo Lietuvos ryto. Gudaitį keičia Gordonas. Artūras Gudaitis šiandien jau yra pelnęs 19 taškų ir atkovojęs 8 kamuolius. O dabar gynyboje Rimui Kurtinaičiui labiau reikia Drew Gordono, kuris gali geriau pasiginti prie tritaškio linijos. Senokai aikštelėje nematėme Lorenzo Williamso, jau Žygimantas Janavičius kurį laiką vadovauja komandos atakoms. Williamsas šiandieną neblogai vadovavo komandos puolimo, atliko 6 rezultatyvius perdavimus. Taip pat ir pats pelnė 4 taškus. O Kšištofas Lavrinovičius imasi darbo. Ir pavėjo pagal rezultatyvumą jau ir Žygimantas Kuča. Penkis taškus iš eilės surinko Kšištofas Lavrinovičius. Paskutinis baudos metimas per silpnas. Dėl neblogai pozicija kovoje dėl kamuolio užsiėmė Žygimantas Kučas, tačiau Tayloras Braunas yra puikiai. Tokius kamuolius griebintis žaidėjas, labai šoklus, labai dalyvaujantis kovoje dėl kamuolių. O Mindaugas Lukauskis išgelbėjo Lietkabelį nuo 2 lengvų Drew Gordono taškų. Čia jau Lukauskio darbonėtė, tokie išmušti kamuoliai. Giedraitis. Taigi išmeta kamuolį Rokas Giedraitis. Pasakiškas tritaškis. Čia atsiema Rokas Giedraitis savo tritaškį, kurio pagailėjo jam tada Tayloras Braunas. Mindaugas Lukauskis bando atsakyti tuo pačiu, nors ir puikiai pažįstami Lietuvos ryto arenos lankai, bet Mindaugo Lukauskio metimas tikslo nepasiekė. O labai reikėtų Mindaugo Lukausko Lietkabeliui. Šiandieną tik tai 2 taškus yra pelnęs jis. O, Corey Fisheris. Mes žinome, kad gatvės krepšinio gyslelę jis turi ir dabar tai primena. Vienas pats išsklaido visą Lietkabelio gynybą, štai čia, surasdamas tarpą tarp Janavičiaus ir Lavrinovičiaus, po to išsilaiko ore, susidūrė su Žygimantu Skuču, pelno 2 taškus, Lietuvos rytas susigražino 11 taškų persvarą ir Kaziui Maksvyčiui reikia minutės per traukėlės. I'm gonna understand.
Kšištofas Lavrinovičius ir Žygimantas Skučas. Panevėžio Lietkabeliui yra pelnė po 13 taškų. Štai čia labai sunkus Žygimantas Skučo metimas per Arturą Gudaitį. Tačiau Lietuvos rytas, nepaisant Kšištofo ir Skučo pastangų, vėl įgyjo 11 taškų persvarą ir vėl ta pati pavojinga situacija Panevėžio Lietkabeliui. 7 minutės ir 54 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Benas Medžinas pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą. Lietuvos rytas pasiruošęs paspausti varžovus. Benui Medžinui teko pasukti galvą, kaip gražinti kamuolį sėkmingai iš užgalinės linijos. Skučas dabar sustabdytas. Ir greitas Lietkabelio metimas reiškia, kad panevėžiečiai vėluos į gynybą neišvengiamai. Kšištofas Lavrinovičius paskutinis atbėga, Lietuvos rytas tuo nepasinaudoja. Lorenzo Williamsas sugrįžo į Lietkabelio penketą, jis buvo prieš Corey Fisherį, dabar prieš Drew Gordoną, o Fisheris meta iš trijų taškų zonos ir meta taikliai. Šis metimas gali turėti labai didelės įtakos pirmojo pusfinalio mačio baigčiai. Vienas prieš vieną žaisti Fisheris tikrai sugeba. Corey Fisheris šiandien tarė savo žodį svarbiais momentais. Matėme du jo tritaškius pirmoje rungtynių dalyje. Po to Lietuvos rytas persvarą išlaikė iki pat pirmosios dalies pabaigos. Čia Gordonas. Atsikeršė Žygimantui Skučui už visas negandas. Dėjimas iš viršaus su šou elementais. 82-66. Ir tai jau rimta paraiška pirmąjį pergalį šioje serijoje. Skučas apeliuoja į teisėjų sąžinę, tačiau... Panevėžio Lietkabelis jau atsilieka 16 taškų skirtumų. Lietuvos ryto arenoje tęsiasi minutės pertraukėlė. Drew Gordonas dar kartą pasikalba su jumis, krepšinio gerbėjai, tarsi sakydamas, kaip jūs galite mane daužyti, trankyti, išdaužyti man dantis ir nosį, tačiau aš vis tiek tęsiu savo darbą ir darysiu tai labai efektingai ir efektyviai. Tai toks Drew Gordono dėjimas į krepšį ir atėmė kamuolį Drew Gordonas ne iš kieno nors kito, o iš pono Skučo. Jau aiškiai, viena saldžioji porelė šiame pusfinalyje ir mažiausiai trejos rungtynės laukia, kuriuose tikrai vienas kitams spės įkyrėti Drew Gordoną su Žygimantu Skuču. Lorenzo Williamsas. 7 minutės iki kėlinio pabaigos, Lietkabelio situacija nepavydėtina. Lukauskis. Ja šiek tiek taiso. Taip ir laiko dar į valę 7 minutės iki kėlinio pabaigos. 13 taškų tai ne tas rezultatas, kuris nužudytų patyrusią Lietkabelio komandą. Netikslus Giedraičio perdimas, vis dėlto Gordonas kamuolį suvaldo. Drew Gordonas, na, jam matyt reikėjo smūgio, kad pabūstų, o kai jau pabudo, tai dabar gali padaryti absoliučiai bet ką. Kaip tu ten sakai, kažkoks cirkelis? Kažkoks cirkelis, iš tikrųjų. Ir štai šiandien blokas, Drew Gordonas. Drew Gordonas absoliučiai perėmė šias rungtynes ir dabar... Kas aš dėmesys į Lietuvos ryto aukštaugis? Nežinau, ar tai galima metimu į krepšį pavadinti. Čia dabar. Tiesiog išmestas kamuolys bet kur. Po to įkvėptas energijos antplūdį pajutęs Drew Gordonas dar blokuoja Kšištofą Lavrinovičių. Wow. Nu tai panašu, kad rytį buvo 100% teisus. Tie momentai, kai Drew Gordonas šiandieną buvo skriaudžiamas. Patį krepšininką visai kitaip motyvavo šioms rungtynėms negu treneriai prieš rungtynės. Mes matėme Drew Gordoną pirmoje rungtynių dalyje. Kokį Gordoną? Mes nematėme Drew Gordoną pirmoje rungtynių dalyje. Klaidos, netaiklus metimai ir silpna gynyba. Dabar matom žvėrį, kuris daro viską, net ir kas jau nebeįmanoma atrodyti. Vėl du broliai Lavrinovičiai aikštelėje. Kšištofas.
praslydo Krištofas Lavrinovičius ir pražanga prieš jį. Dar vienas momentas, kokio dažnai nepamatysi. Krištofas Lavrinovičius kaip atakuojantis gynėjas. Prasiveržė arčiau krepšio. Drew Gordonas vėl keliauja prie komandos medikų. Tiesa, šį kartą paduoti krūviną Nosinaitę. Tiesiog, kurios jau panašu nebereikia. Labai greitai iškeitė savo kraują į varžovų ašaras. Panašu į tai. 84-69 Lietkabeliui. Dabar kiekvienas toks metimas yra labai svarbus. Gal ir nuovargis jau atsiliepė Krištofui Lavrinovičiui, o kai jisai labai pavargęs ir baudo įmesti nebe taip paprasta. Skritai trūksta labai gynėjų indėlio Lietkabeliui. Centrai vargsta, dirba puolime. Matom brolis Krištofas 14 taškų, Skučas 13, Galdikas 7. Tačiau Benas Medžinas jau kurį laiką tyli Mindaugo Lukiausko irgi trūko. Štai dabar 2 taškai ir pražanga. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad užmigo Klevinas Hanna, komandos draugai, atsiprašau, Corey Fisheris, komandos draugai jo irgi neperspėjo apie atbėgantį Mindaugą Lukauskį. Rimas Kurtinaitis nenori matyti tokio atsipalaidavimo, nes tikrai dar ne viskas aišku šiuose rungtynėse. Lietkabelis patyrusi komanda galinti jas grįžti ir minutės per traukėlės prašo Rimas Kurtinaitis. Na, ketvirtajame kelnyje pilna visokių įvykių. Mindaugas Lukauskis tarė savo žodį prieš tai tylėjęs. Pataikė tritaškį, dabar dvitaškį su pražanga. Drew Gordonas padarė rimtą šou. Sudėjimais, blokais, neįtikėtinų metimu. Krepšio link, kuris nuo lentos įkrito. Mindaugas Lukauskis jau antrą kartą. Jo komandai turint 16 taškų deficitą. Bando atstatyti jį bent iki 13, prieš tai tą pavyko padaryti tritaškių. Dabar jau 12 taškų skiria komandas ir gali sumažinti Lukauskis atsilikimą iki 11. Įmasi darbo ir Lukauskis jau 8 taškai jo sąskaitoje. Prasidedant šiam kėliniui jis te buvo pelnęs 2. Corey Fisheris. Niekas čia dar nebaigta. Laiko į valias. Aikštės gynybą bandys gelbėtis Lietkabelis. Gordonas meta iš 3 taškų zonos. Tą sezoną pradžioje jis darė dažnai. Bet nereikėtų turbūt Drew Gordonui to dažnai daryti. Rimas Kurtinaitis nėra patenkintas. Nepasižymi gerų metimų Gordonas. Ir nebereikalo jį paliko. Visiškai be priežiūros Darišas Lavrinovičius prie tritaškio linijos. Benas Medinas ir Lietkabelis bando atsitiesti. Dabar jau tik minus 9. Ir labai svarbu Lietkabelio komandos mažesnių žaidėjų pagalba aukšta ūgiams. Puolant ir Medinas ir Lukauskis prabilo ketvirtajame kelinyje. Fisheris turi labai labai daug erdvės. Gerokai per daug negu tokiu metu gali suteikti jam Lietkabelis. Ir Lorenzo Vilimsas iš karto sako Darišui, buvo užtvara, tu turėjai prieiti. Labai aiškus buvo amerikiečio gestai Darišui Lavrinovičiui. Corey Fisherio šiandien tikrai palikinėti negalima. Jis yra pataikęs 4 tritaškius iš 6. Darišas turėtų žaisti prieš Artūrą Jomantą. Galima ir perdavimas. Galima ir taip sulaukti įkertančio komandos draugo. Lietuvos rytas jau turi ir 4 komandinės pražangas, dar ir dėl to. Šiek tiek lengviau Lietkabeliu judėti laisviau puolime. Grįž į aikštelę Artūras Gudaitis artimiausiu metu. Corey Fisheris šoka nuo Williamso. Buvo žavų sutraukė Fisheris. Tayloras Braunas irgi pataiko. Pats mėgstamiausias Taylorą Brauno taškas. Ir kraštuose taip palikti Taylorą Brauno dažnai yra savižudybė. Retai šiandieną taikliai krepšį atakuoja Tayloras Braunas. Bet Lietkabelio žaidėjai paprasčiausiai rinkosi, kas dabar mums bus blogiau, ar Fisherio metimas, ar Brauno. Ir nusprendė, kad geriau matysime metantį Brauno nei Fisherio. Dviesią sušoko ant žaidėjo, bet ir Tayloras Braunas nubaudė.
Braunas ir vėl galėjo atakuoti, bet šį kartą neskubėjo. 90-79. Corey Fisheris. Gordonas. Jo Montui tikslus perdavimas. Dabar jau Kšištofas Lavrinovičius akivaizdžiai jėgų stokoja ir sunkiai net ir į polimą dabar grįžta, nekalbant apie tai, kad gynybo. Kuros Jomantas nesulaukė jokio pasipriešinimo. Lukauskis. O užtvaro sunkus Mindaugo Lukauskio metimas. Tikrai manau, kad trūksta jėgų Lietkabelio komandai jau dabar ir tiesiog per sunku darosi gintis nuo Lietuvos video atako, patiems polime tenka vargti. Taip, taip, vis daugiau avantiūros Lietkabelio žaidime. Išėris. Jomantas. Na, jeigu dar ir Artūras Jomantas pataikytų, turbūt galėtume deklaruoti, kad jau viskas baigta. Stipriai pridusę gynyboje Lietkabelio vyrai. Sulėtėja jie ir polime. Lorenzo Viljamsas. Reikia trumpinti atakas neišvengiamai. Ima kamuolį Kšištofas Lavrinovičius, atsiduria ant parketo, pražanga fiksuojama, taigi Kšištofas mes du baudų metimus. Rimas Kurtinaitis Artūrų Jomantų išsakė, ką galvoja apie ne visai teisingus Jomanto veiksmus. Viename iš epizodų, ko gero, turėjo pretenzijų dėl puolimo, labiau nei dėl gynybos Artūrų Jomantui. 92-79 ir Lietuvos ryto arenoje minutės pertraukėlė. Skiria komandas, Kazys Maksytis braižo schemas, taip dar būtų galima išsigelbėti šį vakarą. Lietkabelis ketvirtame kelyje nie karto neprasižengė, tai matyti irgi parodo, kad jau pasivokė, pasidarė panevežiečiai, trūksta jėgų. Ir Lietuvos rytas dažnokai per lengvai renkasi taškus. Apskritai, gynyba yra tai, apie ką Kazys Maksytis tikrai kalbės. Ir po šių rungtynių savo auklėtiniams ir per treniruotės artėja atsakomai dvikovai Panevėžyje. 92 praleisti taškai jau yra ir tai dar ne rungtynių pabaiga, liko dar daugiau nei 2 minutės 50 sekundžių. Dabar prie baudų metimo linijos stoja Kšištofas Lavrinovičius, galės sumažinti skirtumą iki 11 taškų, bet grįžtant prie ryto taškų, tai antroje rungtynių dalyje niekas nepasikeitė. Iš esmės, per pirmąją dalį surinko 48 taškus vilniečiai. Dabar gali ketvirtajame kelinyje pasiekti ir 100 taškų ribą. Laiko yra. Aš manau, kad su turimais žmogiškais ištekliais Lietkabelio komanda niekaip ir negali būti gynybinio plano. Niekaip negali staiga per vieną naktį geriau pradėti kovoti dėl atšokusių kamolių. Geriau už Gudaitį ar Gordoną. Ir iki nerezultatyvaus krepšinio Panevėžio komanda neturėtų šansų pritempti Lietuvos rytą. Svarbiausia, šiuo atveju tiesiog yra patiems nedaryti klaidų ir pataikyti savo metimus. Kito kelio nėra. Nesakysi, kad Lietkabelis šiandieną blogai atakuoja. 15 klaidų, sakykime, yra o per, čia per taip. O pataikymo procentai taip, jie nėra blogi. 62 iš 2 taškų zonas, 36 iš 3 taškų. 3 taškų gal ir norėtųsi daugiau. Kazį Maksvyčiui 5 pataikė jo komanda. Grįžo į aikštelę Žygimantas Janavičius ir Gintaras Leonavičius, taip pat ir Žygimantas Kučas, taigi vėl turėtų šiek tiek pagreitėti žaidimas. Pagyvėti atakos ir to pačiu gynyba turėtų būti šiek tiek ryškesnė. Vėlgi, 2,5 minutės lieka žaisti. Lietkabelis dar akivaizdžiai nusiteikęs pakovoti šiandieną dėl pergalės. Tai yra atkrintamosios varžybos ir savojo šanso, kad ir koks dabar jau jis miglotas nepaleis. Panevėžiečiai. Corey Fisheris. O Artūras Jomantas labai dažnai atsiduria po krepšiu ir šį kartą tiesiog nepataiko, bet puolime atkovotas kamuolys irgi tinka vilniečiams, nes jiems nebėra reikalo pulti greitai. Laikas yra jų pusėje. Artūras Jomantas iš vidutinio nuotolio. Na, Lietkabelis nori matyti tokius Artūro Jomanto metimus. Skučas.
Galvojau, kad žais vienas prieš vieną prieš Artūrą Jomantą, bet stabdo šią ataką. Skučas dabar stumdosi su Artūru Jomantu ir pražanga puolime. Penktoji Žygimanto Skučio pražanga. Na, Artūras Jomantas dabar akivaizdžiai. Bando parodyti, kad Žygimantas Skučas neleistinai ir nešvariai stumdosi jau ne pirmą kartą prieš jį. Prisižaidė Žygimantas Skučas, tapo prieš numeris vienas Lietuvos ryto arenoje ir dar anksčiau laiko baigė savo pasirodymą. Ačiū, ačiū, sako Artūras Jomantas. Aišku, Jomantas irgi yra žaidėjas ne iš tų švariųjų, kuris irgi mėgsta pagudrauti ir paprovokuoti. Bet šį kartą sutinku su teisėjais. Corey Fisheris. Lietuvos rytas yra per žingsnį nuo pirmosios pergalės Lietuvos krepšinio lygos pusfinalyje. Čia Corey Fisheriui pražanga puolime. Nusistūmė Krištofo Lavrinovičių Corey Fisheris. Ir tai yra paskutinis šansas Lietkabeliui. Dar kažką šiandieną nuveikti, dar bandyti kabintis į rungtynes. Aišku, dabar prieš Lietkabelį jau yra visi faktoriai. Ir laikas, ir rezultatas, ir jėgos. Aišku, ir jokio emocinio užtaiso dabar jau nebėra. Tiesiog reikia kažkaip jį užsikurti ir dar teoriškai vilčių yra praktiškai. Reikia labai trumpų, labai tikslių atakų ir itin sėkmingos gynybos. Vieno kito perimto kamulio. Benas Medinas. Štai, pavyzdžiui, tokie metimai gali padėti išsigelbėti. Benas Medinas pataiko iš trijų taškų zonos. 92-83. Fisheris. Medinas šoka prie Fisherio. Vieną komandinę pražangą atsargoje dar turi Lietkabelis. Protingai žaidžia Lietuvos rytas. Ilgas atakas rezga. Visą atakas laiką degina. Ir likus šešioms sekundėms iki jo pabaigos prieš Jimmy Barroną pažeidžiamos taisyklės. Taigi Lietuvos rytas pasiekė tai, ką norėjo šios atakos metu, išdegino laiką ir dar gali pelnyti du taškus. O kad pelnys tikimybė labai didelė, nes Jimmy Barronas puikus metikas. Nors šiai baudų metimai šiandien nėra stiprioji Lietuvos ryto pusė, tik 58% pataikymas. Bet aišku, didžiąją dalį tų baudų metė Gordonas su Gudaičiu. Gražios rezultatyvios rungtynės iš tikrųjų šiandien. Vakar Žalgiris 83-54 sutriuškino Klaipėdos Neptūną. Ir atsakomasias rungtynės žais antradienį. Na, o Lietkabelis ir Lietuvos rytas trečiadienį susitiks Cido arenoje. Čia dar vienas netaiklus metimas ir Lietuvos ryto komanda. Panašu, kad iškovos tą pirmąją pergalę čia Vilniuje. Daug jėgų tikrai pareikalavo šios rungtynės tam, kad būtų pasiekta pergalė. Manau, kad Lietkabelis vis dėlto to intensyvaus krepšinio, kurį propaguoja Rimo Kurtinaičio treniruojamas Vilniaus Lietuvos rytas, neatlaikė. Ir kažkuriuo momentu pasijautė nuovargis. Vilniečiai atitrūko, o sugrįžti buvo tiesiog per sudėtingę. Leonavičius mažina vėl skirtumą iki vienženklio, 41 sekundė liko. Kova buvo tokia, kad Lietkabelis šias rungtynes nusipelnės pralaimėti vienženklių skirtumų. Ar taip ir bus, pažiūrėsim. Dabar štai Klevinas Gana turi problemų persivarydamas kamuolį. Gana. Braunas įtvirtina pergalę, Tayloras Braunas. 96-85, Lietkabelio komanda, manau, dar pabandys užpulti. Na, o visų, ne, taip, visų televizijos žiūrovų paprašysiu nepabėgti dar nuo TV6 ekranų. Krištofas Lavrinovičius ranka mostelėjo Benui Medžinui, kad pulti nebeverta. Kam to reikia? Netrukus rytį pakalbinsi vieną iš rungtynių dalykų. Taigi Rytis Vyšniauskas taip pat pabendraus su Lietuvos ryto komandos krepšininku. Šias rungtynes 96-85 laimi Lietuvos rytas ir sėkmingai pradeda pusfinalio seriją. Taigi Lietuvos ryto komandai šiandieną daugiausiai yra 19 taškų surinko Artūras Gudaitis, po 14 Corey Fisheris, Jimmy Barras ir Drew Gordonas. Panevėžio Lietkabeliui 17 pelnė
Medžinas, 15, Kšištofo Lavrinovičio sąskaitoje 13, pridėjo Žygimantas Skučas. Dėkoja už palaikymą savo gerbėjams Lietuvos ryto krepšininkai. Čia Rimas Kurtinaitis dar rungtynių pradžioje buvo sveikintas gimtadienio proga. Na, o Panevėžio Lietkabelio komandos gerbėjai atvykę čia į Lietuvos ryto areną irgi dėkoja savo krepšininkams už palaikymą. Lietkabelio komandos gerbėjų ryto arenoje bus tikriausiai, kad nemažai. Jau šį trečiadienį ir ten, ko gero, matysime dar vieną labai labai atkaklę Lietuvos ryto ir Panevėžio Lietkabelio kova. Krepšinis neseksas, abiem gerai nebus, yra pasakęs Rimas Kurtinaitis ir šiandien geriau yra Lietuvos rytui. Lietuvos rytas laimėjo pirmąsias pusfinalio serijos rungtynės prieš Panevėžio Lietkabelį. Dabar kalbame su Artūru Gudaičiu, rezultatyviausiu šio vakaro žaidėju. Artūrui, sveikinimai su pergale. Akivaizdu, kad šios rungtynės pareikalavo daug jėgų. Ar tokios kovos ir tikėjotės? Aišku, negalvom, kad bus lengva ir tai yra normalu, nes Lietkabelis gero lygio komanda. Tai ir įvyko, žaidėm lygias rungtynės. Aš šiandien labai daug, ypatingai antroje rungtynių pusėje, tokių kietų susidūrimų ir Drew Gordonas gavo smūgį veidą. Panašu, kad jūs tai dar labiau papildomai užvedė, ar ne? Ir sirgalius mačiau taip pat. Žinot, kai tokį kontaktą duoda, turi atsakyti to pačiu, kitaip mes praloštinam rungtynės, tai mes negalim nusileisti kontaktiniai kovoje, tai šiandien tai ir pademonstravom. Vėlgi, sužaidėm, manau, nelabai geras rungtynės gynyboje, tai yra kur pasitempti. Na, kaip ir prieš seriją daug kalbėta, kad jūsų pranašumai turėtų būti kova dėl atšokusių kamolių, nes esate tarp lyderių čia, Lietkabelis viena silpnesnių komandų pagal atšokusius kamolius. Ar pavyko šitais pranašumais šiandien pasinaudoti, ar dar yra rezervo ateičiai? Aš manau, kažkiek pavyko, bet manau, Lietkabelio komanda irgi bandys tos mūsų pranašumus kažkaip tai panaikinti, nežinau. Bet šiandien, manau, iš dalies tai pasiteisino. Ačiū Artūrai, susitiksim trečiadienį. Būtent trečiadienį Vilniaus Lietuvos rytas su Panevėžio Lietkabeliu žais antrąsias serijos rungtynes, o antradienį Kauno Žalgiris ir Klaipėdos Neptūno Švyturio arenoje. Tokia ir bus mūsų sekanti tiesioginė transliacija TV6 eteryje. Karolis Tiškevičius ir Rytis Višniauskas dėkoja už dėmesį. Iki kitų susitikimų.